Markas iš manęs jau yra uždirbęs pemštuką eurus. Kas ten buvo per bučiukas su ta visa žystė kažkokia, per nepatogus? Kas ten buvo per tas bučkis? Blet, kur aš kur patikau? Labai gerai vaibėjau. Aš prisiekiu. I fucking swear God. Su kuriuo svečiu dar nepatogus klausimus tau labiausiai nepatiko? Tai buvo toks svečias, su kuriuo būdavo, mes darėm jau antrą kartą intervą, nufilmuojam tą intervą, ir tada jisai po skambina, sako, man tipo čia nepatiko, kad aš buvau va toks. Tipo, sakau, mes iškarpysim, ar tinka? Jo tinka, atsiūs pažiūrėt, atsiunčiu pažiūrėt, jis toks, ne, dėk viską, na, man pohūt. Like, really? Look, guys, aš esu chill guy, bet šį kartą, it's a warning, it's a fucking warning. Jei jūs fagotai per 15 minučių nesusitvarkot su savo Wi-Fi'm, I promise you, I fucking promise you. Labas vakaras, Nida! Gerai, gerai, net neprašysiu antro karto, nusipelnėt. Labai smagu iš taip gausiai matyti surinkusius, Sangrita nėra mačius, tiek daug žmonių, yra apie 500 žmonių, tai yra wow, tai dėl to iš karto noriu paprašyti, kad per daug nepyktumėt ant personalo, būkite jiems atlaidus, jiems čia tikrai rimtas zavalas yra. Tai jeigu kažkokie kliurkai veiks, tai nebūkite pikti žmonės, būkite supratingi. Taip pat noriu padėkoti remėjams, kurie bus šitam podcast'e. Tai yra Utenos Rally ir nealkoholinis. Deja, išgėrėm visus buteliukus užsakomus, kurie yra jų nuo pakuotę. Tai ant stalo šiandien bus skardinės. Atsiprašau remėjų. Labai skanus rallyris, daug geriam. Po to kitas remėjas bus Canyon Lab guminukai. Šitie guminukai keliaus dviem geriausiam klausimam antroje dalyje, nes bus nepatogus klausimai Rolandui šį kartą. Jisai pakankamai visų priklausinio nepatogių klausimų, dėl to bus jam dabar tokie patys nepatogūs klausimai. Tai būkit aktyvus, antroji daly galės laimėti prizų. Ir taip pat mūsų remėjai Čiaz, dėkojame jiems taip pat, jie turi patį savo konkursą, bet mes jį dėsime vėliau podcast'e. Tai norėčiau, kad audringais plojimais pasitiktumėt mano mylimą kolegą Beną Lastauską. Ir dar dėsniais palaimais, vien ir vienintelį, kaip jo parašė numeriai sako, the one and only, Rolandas Mackevičius! Jo, ko nudilot iš karto, labas, sveiki. Labas vakaras, Nida. Nesimatėm, labas. Labas visiem! Duokit triukšmų truputėlį, duokit nuotaikos, duokit tos geros energijos. Šiandien ar saulės visi pavargo. Aš žiūriu į žmonės ir galvoju, kai mes Rolandai su tavim kalbėjom apie honorarą tavo. Ir tu sakai, nereikia pinigų, jūs man kažkada kažką. Ir Markas jau mačiau, kaip laimingas sulindo į telefoną, kai išgirdo šitą dalyką. Tu tada toliau mus labai gražiai priėmė, įpirkai mums gėrimus. Ir aš žiūriu į tavo tą žvilgsnį tada ir man skamba galvojas. Kažkada kažką, ir man visos Krikštatėvio trilogijos pribėgo prakiais. Aš jau įsivaizduoju, kaip Markas vežioja į darželį Matėjų, buvo į darželį, kokia čia žydimas, ne į darželį, į būrelius vežioja Matėjų, kaip man sąrašiuką duoti, du sąrašiukus. Vieni influenceriai, kuriuos pizdavot, kiti, kurių nepizdavot. Tai man ros, Margelė, mes čia papuoliam. Jo, Benai, mano žmonos neliesti. Jo. Šitas? Jo, čia taisyklės tavo, ne? Jo, Aneolio noras, tu moklį gali įjungti toliau. Okei, okay, čia pirminės norodas. Po vieną, okay. Po vieną. Gerai. Bet aš man keista, kad tu mane padėkoji kaip premijai. Aš pinigų tai neimu. Ne, aš tau rolgą šitą vakarą į labiausiai kitais būdus atsidėkosiu šitą renginį. Žiūrėk, aš tau taip pasakysiu. Markas iš manęs jau yra uždirbęs pemštuką eurus. Papasakosiu, kaip čia yra ir kodėl, jokio melo, grina tiesa. Esmė yra labai paprasta. Šiandien mes pardavėm, jie pardavė, taip atsiprašau, 500 bilietų čia yra. Čia yra visiškas soldautas, absoliutus bordonis. Tai noriu jums pirmiausia paploti, kad jūs visi tą padarė šiandien, nuvirbėt bilietus ir atėjot. Net ačiū visiems, kas už linijos nemokamai klauso. Sveiki susirinkę. Mes turėsim paskui aukų dėžutę, gerai? Prasiusim, jo. Taip, rašysim aukų dėžutę į žodžių kažką sukept. Nes Nidai vis tiek, ekologinis 30 eurų, tikrai negaila, čia būtų 10 dalykų. Aukų dėžutę pavojinga siūs tiems, kurie nemokėjo už biletą, nes jie labiau pasiims pinigų iš ten, negu idėjas. Šiandien aš auka. Tai gaunasi apie 10 tūkstančių eurų, tai jau su to sveikinio vyrukai, geras uždarbis šiandieną, bravo, da, bravo. Jo, labai gerai yra pradėti renginį nuo fleksinio, labai išmaskau. Aš atsimenu, turėdama tokias patalpas Vilniaus gatvėje, Vilniaus 25, ir Markas su Viktoru dar tada darydavo senai stand-upus, neindavom pinigų. Tada kviesdavo visokius mini skečius, kuriuos darydavo su remėjais, žinai, rolką mes čia su fantazijom darysim skečą, atvaryk. Gerai, pabuvau. Tai ačiū.
Nu, ačiū jums. Tai žodžiu, aš šiandien sėdėjau su skaičiavkė, skaičiavau. Tai tu rolai ir man ir išlepinai šitą vaiką. Blimba, tu išlepinai, dabar man su jau sunku. Tu man dar vieną irgi nemokamą dalyką padaręs, kuris man labai tinka ir kurį aš labai naudoju, tai aš prieš su stand-upus, kai važiuoju kartais pajūrį stand-upin, neimu apšildančio komiko, nes... Nu, plečia, nakvynė jam pirkti reikia po to, būtent su juo reikia, kad jis labai gal nori būti su to žmogu, tiek daug laiko leist. Gau, varau vienas, pasidarau vieną savo renginį, solo, atstoju valandą ir viskas, bet būtų labai keista lipti ant scenos, kai nėra apšildančio komiko, nieko, tai aš parašiau rolkai ten, sakau, žiūrėk, gal gali savo balsu gražiu įgarsinti, vat šitą, vat tokį šaukinį intro, žinai, kur aš paleisiu ten su muzika kartu, kad aš lipu ant scenos. Nu, aš jam tiek parašiau ten paprastą tekstuką, atnešė man rolką atgal ir ten tiesiog. Labas vakaras, ponios ir ponai. Pasikyti ant scenos. Vieni juokingiausių Lietuvos... Aš galiu, bet rolką nepridėk tiek daug. Tu visai, kur mane pristato, blėt, jau kaip breda, pita, na, aš užlipu prie 100 žmonių, kurie tiesiog, nu, prikolink, blėt, jau gal, žinai. Kur tu jau su savo to intro man užkeli, tiesiog beliekia įtampos. Bet tu manęs pats paprašėjai. Bet nerašiau. Tu sakai, seni, man labai reikia gero intro, kad žmonės plotų, kai aš išeinu. Bet ne, vienas juokingiausių Lietuvos... Rolas suprato, kad kai tu išeisi, tai pakai mirsi. čia, ne, bet jo, jis bet... tavo laidojams įrašė. Ir šią urną iššauname. Žinai, su ferverkais tavo nidoj čia urnelė tokia pelinus. Bet jo, pa, esat kada galvoja apie savo laidojus, pavyzdžiui? Tai čia oros visi yra galvoja, kas ateitų, kas neteitų. Aš netgi įdomu. Daviau žmonai nurodymus. Iš tikrųjų, tai buvo labai geras. Nežinau tokio dalyko, kad iš vis tai yra įmanoma. Mes turim tokį draugą, kuris turi porą krematoriumų. Tai jau kaip ir... Blet, čia tiesiog rolo gyvenimas. Taip pat. Aš turiu draugelį, kuris tiesiog taip pat turi porą kėdų, taip, žinai, tokiu pat. Tokiu pat. Tai aš jau man netokio kėdą, visu... jeigu tu gali dvi poras tokiu pat kėdų, turėtum ant visi kėdas. Jau taip paralas, jau porą krematoriumą turim. Tai dabar galvoju, pas kurį čia degintis. Iš esmės jo, bet gal tolimesnis variantas buvo to, kad jisai papasako, kad galima padaryti tokį dalyką, kad visus tos pelenus, kurios surenka paskui po kremavimo, galima įdėti į ferverkus ir juos iššaudyti. Aš vakar prisiekiu Dievo, aš sakiau, kad aš taip norėčiau. Jeva, tu girdi, aš taip prašiau, pasakyk, o koks gabalas turėjo būti? I'm on a highway to hell. On a highway to hell. Nu, tu pasiruošęs išeit, seni liuzai. O kaip manai, pragarai ir rojo eitum? Pragarai ir rojo eitum, kaip manai? Aš? Nu, tu seniai, pragarai ten dviese, Jėzus ir Mozė, žinai. Ne, aš manau, man mokykloje atrodo, kad taip, rojus kažkur visi skaito knygas, ten kažką, o pragaras ten, uff. Kaip kas aš žinau, tokie klubė opium vydo tūsiai smala, tai va ten būdo pragaras. Jo, pragaras. Raudona, viskas visi pakeituoti, apsinešė, bet... Šiaip esmė tame, kad manau, tu eitum į rojų, nes tu eitum prie rojų svarto ir jie sakyt toks, ble, uždirbi Markui pinigų nemažai, pis daug gali eiti. Eik į rojų, taip tiesiog. Tai šiaip gerai, esam nidui, tu čia labai daug bazuoji, aš būni mes irgi iš tos podcastus nidui pradedam, vis tai klausdami savo svečio, kas jie yra jam nida, kaip tu čia atsipalaiduoji, pavyzdžiui, kad, kaip čia leidi laiką, kokia istorija gal turi kažką, kas tau yra nida šiaip. Nes tu ne vieną vasarą grįžti, ne po mėnesį laiko. Jo, iš tikrųjų, tai nida sunku man papasakot. Aš atsimenu patį pirmą kartą, kai aš esu, aš žinau, čia yra Einaras toksai kapitono, aš jį vadinu Einarai, aplodismentai Einarui, čia yra bičas, duokit paplojimų jam, bičas, kuris yra kempingo karalius, kempingo godas, jeigu ne jis, kempingas nebūtų toksai fainas, jame nebūtų tokie patogus dušai, žinau, kas atvaro, atvažiuoja ten su palapinėm, yra kas kempinge gyvenęs iš viso, kad nors, paplokit. Taip. Ir mano pirmas iš vis gyvenime apsilankimas kempinge buvo toksai, kad mes, aš atsimenu, buvom Palangoj nuvažiavę po mokyklos pabūti, taip, žinai, ir tiesiog kažkaip praėjo 3 dienos, ir žinai, būna Palangoj, tu praeini savaitgalį ir supranti, kad jau nebėra ką veikti. Ir kažkas pasako, kad oi, čia prie jūros yra toks dalykas kaip Nida, nuostabus miestas, tipo fantastika, nes žinai, kur tipo Vilnietis, tu ne, nu, nieko nežinai. Vilnietis... Kaip pasaka, taip, kaip pasaka. Legenda, kur jis skamba. Čia labai lengva nuvažiuoti, su mikriuku jūs galite taip ir taip, žinai. Nu ir mes su mano klasioku, mes su klasioku buvom išvažiavę. Čia taip kelinti metai maždaug galėtų. Čia buvo 2-3, kai 2-3. Galima tokias sudovinės istorijos pasakyti, galima. Ne, man kaip tik labai įdomu, 2-3 metų Nida išgirsti, kiek buvo tada. Jo, kaip buvau tada dar visai jaunas. Ir žodžiu, tai mes supratom, kad jau Palangoj mums namų nebereikia, bet reikia kažkokio sandėliuko kažkur pasidėti daiktus. Ir mes įsinomuojam kažkokį kambarėlį, kur reiškia visiškai toks sandėliukas. Susidedam ten daiktus, mano klasioko to mama skamina, sako, sunelė, tai kur jūs dabar gyvensit? Nu, tai mamam pasiėmėm tokį kambarį sandėliukę. Sandėliukė? Tai ar langas bent yra? Žinai. O buvo?
Jo, yra, sako, nes duris kreivas ir toks trikampiukas. Mes šią langų vadinam. Ir tokia mačiutė uždėjo spinelę, žodžiu, mes išvažiuojam į tą nidą, neturim pinigų, tai persikiki su mikrobu. Perplaukė, Marijos patys nekau, keltas ar brangus buvo. Nemokamai keldavo, man atrodo, ir paskui supratom, kad iki nidos dar kem 5 kilai, mes tranzuojam, sustoja kažkoks tai kažkoje porelė, mergina belenkaip horni, žinai, ant bičio lipa, mes du galia jaunuoli, kokie faini pirnai. Kaip gerai du. Sako, o jūs turit kur nakvoti? Sakau, ne, mes neturim kur nakvoti. Pasiemam jūs pas save. Tiesiog visas gyvenimas toks. Ir mes tokie, ne, tai mes nenorim. Ne, mes surasim kur nakvoti. Ir mes atvažiuojam, žodžiu, apsižiūrim nidą, užlipam, va taip, atsimenu, nuo nidos centro kiaurai per visas kopas, į Parnidžio kopą, pasidžiaugiam, kaip viskas gražiai atrodo, ir pradeda temti. Ir mes leidžiamės, žinai, ir galvojam, kur čia, kur apsigyventi tiesiog. Ir einam, klausim žmonių, gal kur čia apsigyventi, kur čia stotis, gal kokios babutės ten sėdė panašiai. Tai kam jiems babutės, sako, yra nidos kempingas. Ir mes nueinam į nidos kempingą, ten kažkokie tai žmonės, kažkokie tai draugai, tipo, prie laužų sėdi, ten kažką valgyt gaminasi. Ir mes sveiki, labą dieną, kaip tokia, žinai, gal galima būtų pasišildyti čia prie jūsų. Ir mes tam prie to laužų kažką šildytis, pradėjom išgirinėti, kalbėtis, žinai, išsiaiškitam, kad neturim kur nakvoti. Ir aš atsimenu tada, nežinau, ten ar Einaro tėtis, ar jo bendradarbė, ar dar kažkas mums paskolino, nes mes neturėjom net šaibų, paskolino miegmaišį, ar tai du miegmaišius, sako, tai gerai, va vieną po galvą pasidėsit, kito apsiklosit, žinai, sako, ar galėsit čia panakvoti, va čia tulikas, va čia tas, anas, davai sėkmės, nes buvo 5 eurai ten miegmaišis, man atrodo, žinai. Tai va tokie mano pirmi buvo atsiminimai apie nidą ir aš supratau, kad šitą magical place ir mes turėjom galimybę, kur dabar yra bizaras, būdavo tokia maža pašiūrė, vadindavosi Corona Beach Club, man atrodo, toksai, žinai. Aš ką atsimenu, jo. Ir ten prasidėjo, mus pakvietė toks Ernas daryti pirmą kažkaip renginį, mes ten jau radistai buvom, pakvietė daryti tokį renginį toj pašiūrėj, mes galvom, kad iš vis sugrius ten, žinai, atsivežėm zono kažkokį ten aparatą. Ir nuo to iš vis radistai Village festivalis prasidėjo, nes mus pakvietė vieną kartą atidarymą ten daryti vieną dieną, kitais metais sako, tai Hebra gal gali dvi dienas daryti, mes atsivinu tada Vaidą pasisamdom tokius... Dienkemi, žinai, pasiėmė kažkokį busiuką. Dienkemi repiorai tokie. Jo, repiorai. Žinai, žino, čia ir kas žino. Ir nuo to... Esat girdėję Dienkemi, kad nors kas repuoja? Wow. Kas repuoja? Čia okay. Tokia žmonių repuoja. Būdo tokie du jauni bičiukai, vienas grodavo plokštelėmis, kitas repuodavo, bet angliškai ir repuodavo taip, atrodo, kad jis amerikietis yra. Žinai. Jo, viškai be akcento, bet nieko. Visiškai, jo, gerai varydo. Dabar dirba restorane, man atrodo, meksikiečių skaniai dario valgyti takus. Tai nuo to laiko rolai, nesvarbu, kiek tu beturėtum pinigų, vis tiek įvažiuoja nidą, gyveni kempinge, palapiniai. Taip, nemokamai skonis. Ne, ir buvo paskui periodas, kai suradė, mes gyvenom prie jūros, bet paskui vat, prieš 6 metus čia kažkaip draugai pakvietė pasinomuoti namus ir susidarė bendruomenę. Buvo labai įdomu. Dėl to, kad kaip tu esi Vilniuje, kažkaip tu nuvarai pabūti kažkur kartu savaitgaliais arba ten, nežinau, nu ten savaitės dienom pasimatai pažadį pokerį, aš nežinau, mafiją, dar kažką. Ir mes čia atvažiavom dviem savaitėm ir mes kiekvieną dieną turėjom kartu veiklos. Dvirkos, žinai, ten iš pradžių gyveno 4 šeimos, žinai, dviračiais. Vakare kažkokį pokerį, paskui žiūrim vaikai kartu. Viena mama padarė kotletukus, visi vaikai pavalgė. Visi patenkinti, sėdim bišai, alos galim. Žinai, ten tipo, merginos kartu irgi niekas neknisa protą. Na tai kuris čia dabar, kodėl jūs nebūnat su šeima? Nes jos turi su ko bendrauti mes. Ir ta bendruomenė taip kūrėsi, kad mes pradėjom kažkai čia po porą mėnesių jau būti, nes norėjosi daugiau to visko. Ir dabar daugiau šeimų kažkaip atsirado. O pasipykstat kartu? Ne, žinai kas, mes ne vieni... O nergi, kai realybės šau kažkieno žmoną permėgo, kad prasidėjo. Tarp kitko. Realybės šau čia kūrės man atsakom. Tarp kitko. Turiu ką vieną istoriją. Seni. Jie mūsų tik išgausis gruočiai. Sėmet, seni, viena šeima netvažiavo. Ką tai galėtų reikšti? Daug labai viską gali reikšti. Bet šita vasara, skirybų vasara, nežinau, nu, nes komikų bendruomenė, šiaip mano draugų rate daug kas išsiskyrė. Paplokit, tie kurių rate draugų irgi daug kas skiriasi šią vasarą. Nu gal ne tokia skirybų vasara, gerai, normali vasara. Kas pas jūs išsiskyrė, panelė? Tėvai. Geriausia? Geriausia draugė. Čia tavo geriausia draugė? Ne. Tai geriausia draugė siaučia dabar. Jinai laiminga? Geriausia draugė iš šeimos, kuri neatvažiavo. Jo, jau taip. Jau kaip nužudė laimingą. Nu tai gerai. Nužudė jausmus jam. Gerai, bet tada kalbant apie tą visą dalyką mafijos, man buvo kažką užsiminęs, kad lošiat mafiją, būna tiesiog aukštai pasidarė labai jokinga, kad kaip matai, kaip žaidžiant dažnai mafiją, pradėti savo antrą pusę kažkaip ten. Aš girdžiu, kad jie mane klauso, šnekas, tai gerai, papasakosiu. Esmė tokia, mafijos, esat žaidę, pablogit, kad žaidė mafiją esat gyvenime.
Šiaip labai rekomenduoju, labai prikolinas žaidimas, panašiai, žinai kaip Alias, jeigu žaidi susipyksti, mafija, kai žaidi pažįsti žmonės. Susitaikai. Susitaikai. Alias pradžiai, tai va pata mafija. Atvirkščiai. Tai mafija, mafijos žaidimas esmė labai, labai labai paprasta yra. Esmė tokia, kad 10 žmonių sėdi prie stalo, yra žmogus, kuris veda žaidimą ir aiškina plius minus, ką turi daryti. Žaidimo esmė yra tokia, kad iš 10 dalyvių visi traukia kortą. 3 kortos būna, reiškia, ta blogiukų mafijos, ar ne? Žaidimo seka tokia, kad ateina, sako, naktis, reikia visiems užsidengti akis ir pabunda tik mafija. Tai tie 3 mafijozai pabunda ir jų užduotis susižvalgyti, susirodyti pirštais, ką jie čia nušauna naktį, taip žinai. Ten žaidimo, reiškia, šitas kuratorius skaičiuoja, mafija pašaudo, žinai, užsidengia. Nu, ten be niuansų toliau nepasakosiu, ten ką žaisit, suprasit, žodžiu. Bet užduotis yra visų 10 žmonių. Ir paskui eina pokalbis. Sveiki, labas rytas, miestelį. Aš esu žaidėjas numeris 1, be vardų. Manau, kad žaidėjas numeris 3 man yra kažkoks tai įtartinas, nes du per daug šneka ir per mažai šneka, žinai. Ir mafiozo užduotis yra apsimesti paprastų miestelio gyventojų. Kad reiškia, jo neišryškintų ir neišbalsuotų dienos eigoje. Ir kai tu žaidi su savo antra puse, su savo žmona, žinai, ir tu matai, kaip jinai ten pirmus du žaidimus jinai ištraukia paprastą gyventoją, ir jinai ten žaidimas. Kaip smagi, mes čia leidžiam visą laiką. O kas čia rolai mafiozas? Kas čia mafiozas? Žiūrėsiu, kas tie mafiozai. Kažkoks tu įtartinas man esi. Nu super, toks žaidimas geras. Žaisim ir antrą kartą, gerai? Jis antras zahodas. O, aš jau biškai suprantu viską. Turiu įtarimų. Aš turiu įtarimų, kas gali būti. Sen trečią kartą žaidžiam. Jie iškrenta mafiozas. Jinai. Ką tu žiūri, velnės, blėt, nieko nežudžiau, na. Žiūrėk, sėdim. Sakau, jėvutė, kas yra? Kas man yra? Jo, taip, sėdim normaliai, bet aš sakau, tu mafio... O. Įrodymai. Tai jinai nusisuko nuo manęs. Žinai, sėdi tokia. Jo, tu matai, kaip pasikeičia žmogus. Tai yra žem ir dangus ir ta labai įdomu stebėti, ta labai įdomu išryškinti. Gerai, bet tau, kadangi esi šou biznio žmogus, vilkas, vis tiek ir spektaklis, jau turės vaidinęs, tau lengva apipisnė draugus, pakasusi, lengva išvaidinti. Nesunku, šiaip yra pakankam, bet žinai, čia priklauso nuo situacijos, kaip paklausi tavęs, žinai, kažkas pajunta, kažką pamato arba išryškina, žinai, bet man yra geresnis buvęs, aš atsiminu, kai aš Jėvai, žinai, aš mafiozas ir Jėvai, sako, bet tu mafiozas, tu man gali pasakyti, aš tau Jėva prisijokiu, va, kad aš tikrai ne, aš tau prisijokiu, tipai ne. Ir pės naktis ją nušauna ir nueina nuo stalo. Ir dar pats nušovė. Ir stovi, žinai, su tuo ventiliuku savo... Stebi, kad vyksta žaidimas, žinai. Ir jinai pamato, kad aš naktį tą nusiemu ir šaudu, nes aš iš tikrųjų mafiozas. Ir jinai... Žinai, supranta, kad aš jį apgavau ir jinai suprato, kad gali kartais būti. Nes supranti, tu tą dalyką paskui nusineši namo. Yeah. Ir mafija nesibaigė. Jo, ir mafija nesibaigė. Ir jinai paskui tai visada čekino. Šitų parašė? Yeah. Žinai, su hebra. Rola sako, miestelis eina mėgoti. Jo. Oi, viso gero miestelį. Miestelį, aš esu doras, raudonas, gyventojas. Žiūrėk, man akis, kai sakai. Tai va. Bet būtų gal baisiau rola, jeigu nematytum tų pakečių. Jeigu, pavyzdžiui, matytum, kad mafiozai ramyti, pačinina. Kad labai gerai išvaidinai. Aš labai išsigašiu tada. Tada labai būtų baisiau. Aš galvočiau, visas mano gyvenimas yra apgaulio. Ir tu galvotum, kad gal ne iš tikro mafija. Jo. Ir žaidimo. Gal net visada. Jau visada buvo. Gal jūsų dukra net nemėlė, kad jūs odysi svajonė. O koks tavo darbas iš tikrųjų? Aš recycling biznėje. Žinai, kur tu supratai buvo. Šiukšlių perdirbimo verslas. Skalbyklą, na, tai valdau. Eina, tai pakalbi telefonus laiką ten, kur gartraukiai. Jeigu kas kažkas bendrauja tiesiog šeimoj mobilką, tiesiog padėti šonį. Taip, žinai, kur... Pasidėti. Dėl ko čia? Ai, ja. Pato reklamų primėta, ja. Nenoriu, gal sėdus. Girdė, tai už kiek tą mašiną pirkai čia, žinai? Aš jau matau, kaip Jėva tai bendrauti su manim. O kaip tu gali mašiną kažkaip PVM'as grįžti, kai nusipirkė? Ble, ja. man su Nidai yra toks dalykas, kad aš tai šiaip Nidai būdamas sugebėjau tas vieną dieną tiesiog nekest nežmoniškai. Aš tokie tais piktirin stongus jaučiu, kad pizdėtis, nes aš gaunu apartamentus.
Taip, man kažkaip gaunas taip, kad čia yra įrodymas, kad jis iš manęs išdirba. Aš apartamentus gavau, karališkus. Ne, ne, nu čia kadangi sangritos renginys, man taip gavau išmiegoti. Ir taip gavos, kad gavau toks geresnius apartamentus, yra ešerinėje. Labai, labai puikus apartamentai, jeigu pavyks kažkam išnuomoti kitą vasarą. Tai jeigu kažkas galės taip pat įpirkti kaip aš. Tai labai rekomenduoju. Dviem pažodžiu, ir aš atvarau. Pirmas vakaras, pamatau su tos apartamentus, ant Marių krantą, blėt, su vaizduku, tipo, telikas smartas, tipo, vonė gražygo, blėt, kaip čia pabūsiu, pizda. Grįžtų iš miesto, ten su tokia paneikė draugais, kažką biškį pasėdėm, paaftrinom alę. Visi jau išvarė ir mes tą paneikę tokie jau galvojam, nu dar biškį. Matosi, kad žmogus nori pilnai pasimėgau, ką tai net megot neįna. Ne, tai mes niduliai čia, žinok, ryte... Bet taip, jisai sako su panikė ir draugelis, tai taip galėjo grįžti pana, bet dar paėmė ir draugelius, sako, turiu parodyti hebra, kur aš gyvenu. Davai kartu nemiegam ir žavimės chatą. Įjung daug druntraukė, įjung. Važiuok, smart telefonas, vos telefonu valdau teliką. Su telefonu teliką valdau, žiūrėk, pagarsinu, va, žiūrėk, garsinas, matai. Ir žodžiu, ir mes taip pat visus išlydėm, liekam dviese, galvojam, da, kažką pabendrausim, bišiai bendraujam, tokia atsigulam jau į lovą. Ir girdžiu, labas rytas, mėly Red Bull maratono, blėt, polėdžiu, blėt, pizda, prasidėjo tas Red Bull maratonas kažkoks, nakui, visą dieną jau sustonkum, blėt. Ir stonkus, blėt. Jo, ir žinai, tipo, ne tai, kad jų lėvas humoro jausmas, bet jeigu pagal renginio konceptą, nu, blėt, tokius lėkštus bairių šaudo, tokius, žinai, labai family friendly, tipo, ir... Ta kolonkė prie pat manęs, aš pradarau žodą, blėt, kažkokių baidarių pridėta, blėt, žmonių pulkas, aš net parūkyti šiai negaliu, tam nemiegojasi, sako, suha, eikinius, nahu, rolai, blėt, ir būna tik nutylas. Ir rolas, nu, kiek metų bėgiojat, kiek metų bėgiojat, ir wow, Markas. Vau, pasiekit bėgimo rekordą, kaip gerai, kai žmonės tiek daug sportuoja. O Markas ant moralkio atsikelęs, ir taip moralkės, ir dar kad nesportuoja. Ar dažnai apvažiuojat nidą su dviračiu, kartais savaitę, bent jau... Ir aš visą dieną gavos taip tiesiog, kad kadangi, žinai, džentelmenas, tai merginai daviau tipo, savo AirPods'ų su noise cancellation, tai man tą garsą nuėmė, tai jinai bent mėgojo. O aš tiesiog, blėt, dalyvau tam renginį, tiesiog lauvai atsigulęs, tiesiog būnu su visais klausaus kiekvieno. Ir esmė tame, kad tu taip gerai girdė, atrodo, kad tavo salionė tas renginys vyksta, žinai, kur... Nes tu ir buvai, jie kaip paaiškint, kur tas namukas yra, jeigu kas nors matėt, kaip atrodė, tai kur baidarės yra, pavyzdžiui, sudėtos eilint parei marės, iš karto už prieplaukos, kur baigėsi visos jachtos ir yra tas takas toks paleimarės, buvo sudėtos baidarės, o jo namukas iš karto, va čia va, prie tako, iš karto, ir buvo pasaryta kolonėlė. Tai man aš tai užjaučiu, bet man patiko tavo vidosis, kur jis nufilmavo video, parodė, kaip jis jaučiasi, ir taip, žinai, kur iš užstaktos kampų išlindo. Užvoldas. Ir aš pasižiūriu, o atsuok kamerą, o ten realiai koks 100 baidarių, sportininkai ruošia sportuoti, realiai už metro nuo lango, tipo, aš tam soipu žoldom, taip pakai, blėk, kur atpiskit, aš parūkit cigaretę noriu, blėk, tipo. Bet čia, kadangi taip pat tavo šitas nusiskundimas skamba kaip Max Hipariko šūdos, taip pat. Pasiėmėjau apartamentą, seniai, neprimėtė, taip pat, buvo baisus, pasiėmėjau. Čia jie sportuoja. Ir rolas, sustonku visą dieną, tu nesąmonė. Pies, aš rūkau, sakau, tu čia šitą baidarę, dabar plauksi karačią. Dar veipukas, kuo pasibaigė, tu dar. Aš tu vieną žvigždutę duosiu štai. Bet aš buvo momentas vienas, kur realiai aš jau tipo, labai noriu užmigti, nu neina, nes jūs ten labai tipo, daug kalbot. Ir aš gavau būsiu kaip tas video, bičios, kurio video internete, kur kažkokiem vyksta festivalis kažkoks, tai yra ta daina, all I need is some love. Ir toksai, kur nukar palaidus, žinau, kad tik štai vyksta visą. Aš gavau, kur irgi tai norėsiu kažką generatorinį. Tu aš jį padarysiu. O va dabar, blėt. Tai baigėsi Red Bull. Bet aš ką norėjau padaryti čia tokį perėjimą, nes čia kadangi tu hipariškai pavarėjai šitą istoriją savo nusiskundimu, tai mes galvojom su Marku, kažką šnekėjome čia prieš gal mėnesį ar daugiau šiek tiek ir lyginom taip šiek tiek radistus, tai yra kaip ir tavo pradžia, to tokio šuolio ir hiparikos, kad šiek tiek kažko panašu, nes irgi duetas. Irgi skambus pavadinimas žodžiu. Jo, irgi toks pavadinimas, kuris limpa ir prisimena į žmonės. Yra šiek tiek tokių panašumų ir jūs irgi darydavo skaičiukus, bajeriukus. Tai mes galvojom, ką tu manai apie tai. Kaip jūs, pavyzdžiui, šiaip, nu, aišku, tas net jaučių pasakoja yra 100 kartų, taip toliau, bet kadangi senai taip buvo, grįžtami į kontekstą, nu, kaip tie radistai su Jonu būtent pasikūrė, kaip jūs sutikot, nes aš tai nelabai atsimenu. Nei tu žinai, nei tu sunku prisiminti, kai nežinai, seniai. Žinai, nes tikrai nesižiūrėjęs intervą ir gilinęsis. Kaip jį čia atsirado, kaip Margė tau nuoja, tatiruotė, ką tik sugrūjai. Sunku prisiminti, kai nežinai. Vis. Eli, gera, jau, pysiu čia, turiu čia nesiteisinko džiaugus, pysiu čia sunku prisiminti, kai nežinai. Tai susikūrėte nesudėtingai, bet pasakot istoriją šitą, jūs žinot, manau, daug... Pablogit, kas žino, kaip jas pažino. Ai, dviese balkone. Yeah.
Nu tai gerai, žmonėms. Jūs čia taip susipažinot, ar žinai? Dviese balkonės susipažinot. Jo susipažino su mums. Papasakok, tiek to, po to pabalinsim. Kadangi čia ribotas laikas, tai pasistengsiu labai greitai. Glaustai. 2-3 metais aš įsidarbinau tokioje laidoje, šūdlaidėje vadinasi, nes dušas vadinasi desu šaigo, apkyti šūdas. Ir pabaigoje visie, kas dirbdome LNK eterį, vadinavo šūdlaidė. Bet pas mus ateidavo realybės šou dalyviai ir mes juos kalbinavom tiesioginiame eterį, per tavo vieną tą laidą rodydavo, eidavo klipai video visokie, žinutės iš ten Pravieniškių kalėjimo ir mes, toks mažas ekraniukas, žinai, nes ten Pravieniškių kalėjime V plus V nori susipažinti. Aš taip tikiuos, kad tipo parašė Giovannis per ten tau. Deja, jis dalyvavo realybės šou. Jis dalyvavo realybės šou ir jis atėjo į svečius kaip, reiškia, intervui. Aš pakalbinau jo ten tokią merginą, nes tam buvo kažkaip ideali pora, žinai. Aš pakalbinau jo tuo metinę tą dalį, kaip čia, TV merginą, mano kolegė pakalbino jį, bet mes taip susipažinom truputėlį. Ir aš jį sutikdavau klube, jeigu ten būdavo Vilniuje, kur dabar, nežinau, žinant, Helio City ten yra, Rotušės aikštė yra Creme de la Creme parduotuvė Vilniuje. Ir ten būdavo toks klubas gale, Solento paskui buvo. Ir vykdavo vakarėlį, tam baldosios naktis ar dar šis ketvirtanis, vykdavo labai smagus vakarai, jisai ten būdavo, kartais pagrodavo ir aš ateidavau ir mes susitikdavom. Ir gavosi, kad jisai 2006, ten man tada metais ir kažkada po 2 ar 3 metų aš darbo tam duše, įsidarbino radijoj Zip FM, kuris tokia radijos stotis. Ir aš girdėdavau, žinai, nes būdavo labai fainas muzonas ir vedėjai. Ir tu jos girdė ir aš prieidavau, sakydavau, Jonai, blėt, sako, taip šudinai tu vedi, kada tave išmes ir paims mane, sakau. Ir mes toksai, žinai, bet, nu, aš tai sakydavau, juoko formą, be jokio piktumo, kaip tu, Benai, sakai dabar visų influencerių, hebra, aš be jokio piktumo jį sustumiu. Jo, tiesiog kelkit mažiau šūdų į tą internetą. ir gavosi taip, kad kažkaip aš jam strigau atmintį su tokiam žinutėm. Ir kai jam pasakė radijoj, kad tu turi, sako, labai neblogai užskambi, išmokai dirbti, mes tu duotumėm vakarinį laiką, bet tau reikia kažkokio žmogaus poroje, sako, nes vienas gal per silpnai truputį skambi, ar ten bus fainiau, kai bus duetas. Ir jisai man paskambino, sako, Rolka, tvaryk, davai dirbam kartu. Aš toksai daug kaip čia nesvarstęs, aišku, sakau, kaip tik tarp kitko į Nidą važiavau, blemba. O, prašau, kaip simbolis. Prašau, prie kelto stovėjau. Ir sakau, davai, aš grįšiu iš Nidos ir susitinkam pakalbėti. Mes sustingam, jisai papasakojo plius minus, kada reikia dirbti, ne, nuo sekmadienio iki ketvirtadienio, penktadienį, šeštadienį būdavo kitos laidos ir sugalvoti reikia konceptą. Nu ir sako, aš kažkur girdėjęs, kad skambučius hebra daro, davai ir mes. Nu ir mes ateinam sekmadienio vakarą dirbti, buvo 6, man atrodo, vakaro, ir pradedam daryti skambučius. Pasiėmė tiesiog kelias skelbimus, skelbė LT, ten per viską, per prostitutės, ten per viešnamius, seks linijas, tipo kiniečių restoranus ten sujunginėjo. Kiek tiesiog kiniečių restoranų kitas dalykas buvo. Kas keisčiausia, mum atrodė, žinai. Plus... Nes tais 2-4 metais kiniečių restoranai buvo bangos. Kas ta saldžia mėsas vaisiuntų durnas. Sen, vištiena kaip vyšnė, prie ko čia, arba vištiena, arba vyšnė. Ne, blėt, kaip supras, žuvies skonio kiaulieną ten, kur būtų. Žuvies skonio baklažanai. Šiaip buvo afigenas skambutis, nes skambučio esmė buvo tokia, mes turėjom 2 linijas ir paskambinom vienus kiniečius ir aš pradėjau užsakinėti. Sakau, man reikia vištienos šitos, 2 ryžių, tipo, sakau, ten kažkas tai 3 sriubų, tras anas, žinai. O Jonas paskambino kitą kiniečių restoraną ir sako, atsiprašau, mano žmona užsakys, žinai, sako, aš prisiskambinau, mano žmona tai padarys užsakymą. Ir aš suvardinu jai, ką aš noriu, ten sriubam, ten tas anas pirmąjį ir sakau, būkit maloni, pakartokit užsakymą. Ir mes... sujungiam kartu. Ir jinai. 3 rūbės, 2 krašti, višnėte višnė, vienas baklažanai vyrinti kepti ir karmelizuoti bananai. Sakau, palaukite, aš nespėjau užsirašinėti. Palaukite, tu dar kartu kartuoji. Žiūrėk, čia žiauriai išradingi tokie vairiai ir man įdomu, vat, irgi palyginsim to pačiu, vat, kaip ir mes jį pareikį dirbam ir kaip jūs dirbam, ar jums lengvai gimdavo kontentas ir taip vietoje atsirasdavo, ar jūs sėdėdavot ir planuodavot, kaip viskas atrodydavo? Nu, aš manau, žinok, niekas neatsiranda šiaip sau. Jūs ne, patys, tai kad šiaip sau, tai jo, bet... Bet su Benu gal kažkoks pas mus yra toks dalykas, kad mes susėdam. Jo. Ir jeigu mums būna gera nuotaika, mes galim sugauti nu, per 10 minučių kokius 3 naujus kažkokius idėjas, kontentus video, bet žinai, nu, čia gal labiau reikia rasti tokį kolegą, su kurio gali šitą
šitaip. Tai man taip ir būdavo, žinok, būdavo, kad Jonas užmeta idėjas kažkokias, tai žinai, ką girdėjęs arba matęs, mums gaudavosi jas kartu išvystis. Žodžiu, Jonas naudojas internetu tais metais jau, o tu dar nelabai. Jau turėjo jo internetą, o aš turėjau išmanimą, kaip visą tą panaudoti. Ir kažkaip gaudavosi. Be interneto jau turėjai tai. Čia buvo atviršiai, bet... Gerai, gerai, ir kada buvo tas pirmasis lūžis kelintais metais, kai tokie gaudot, blet, jau čia mes čia judam jau su Jonsi. Kas buvo, ar renginys kažkoks? 2015 gal, po 10 metų. Ne? Nu, blema, žinok, aš ir dabar nesijaučiu, kad kažkas čia gerai gyvenime yra, žinai, visą laiką. Čia jau visi suprantam. Ne, aš matau, rodo toks nusmurgęs to su elektriniu dviračiu, atvažiavai, ta blema, už 5 štukas, visas liūtmas. Mačiau, sakyt, bet arkės mažai lygų. iPhone'as ant geltono jau. Ir masažą ryte išnitos gyna, darykim, namo jau baigėsi nuomą, jau pirmadienį namo. Nu, bet čia tai tikrai liūdna. Čia liūdna. Tai, bet nežinau, sunku pasakyti, žinau, gal kaip kažkas atpažindavo kažkur, tai ten gal kažkur. O būdavo parke, pavyzdžiui, kelt, tipo, nes nu, kažkokį vat, sukūrį turinio vietą, ar būdavo toks, nes ne. Nebūdavo, nes man ros, tais laikais dar nelabai buvo suvokimo, kas čia blogo gali. Būdavo, nu tai stumdavo bareikius, blėt, tokius kaip jisai, joje rauki, reikia rauti su šaknimi iš šitos žemės, nes čia patyčios, Bareikis taip? Taip. What the fuck? Ten, žinai. Bet kai lankai karate, kartais per drąsiai, kai bišūdus nevoje. Bet man aš... Karatistas, aš nemanau, kad karatistai turėtų tokie drąsus. Su manim daug kas nesitiks, bet aš netikiu karate efektyvumų gatvėjai per daug. Man ras gintarinės pirštinas dėdės, užtektų trenerio tam to, kur su rūko cigariukui, sako, 10 metų. Tiesiog karate, mato, dar karate, aš netikiu niekada džiudžitsu iki galo, nes džiudžitsu yra viškai viskas tik ant žemės. Tai aš kaip atrodo, kaip bičas, kuris moka gerai džiudžitsu, kofijų situaciją prie baro turi atrodo, žinai, kur, tai gulamės, na, ateik, atsigulk, bet atsigulk, na, aš tai užlaušiu, žinai, visą nesąmonę kažkokį, blėt. Tai gerai, tęsk. Tai grįžtant prie to, kad jūs norit kažką čia palyginti, tai gal yra palyginti, nu, tamsi, yra momentų, kur aš, pavyzdžiui, žiūrėdamas, jūs matau tos skirtumus. Panašumą arba skirtumą. Jo, matau, žinai, kaip pas mus buvo geras policininkas, blogas policininkas. Aš matau Markas, kad labiau yra toks blogiukas išdykęs labiau, žinai. Benas tikrai yra daug labiau gerėtis, bet internete tu blogiukas jau. Bet žinai, kaip aš sakau, taip aš blogiukas. Žinau, kad mane žmonės misteikino, kad šiaip aš esu labai gerėtis. O, Markai, kodėl tu bandai apgauti žmonės? O tu esi matęs rolai filmą Training Day su Denzel Washington? Man atrodo. Kur yra to mėmė, kur man... Ne, aš nenoriu. Mano broliai. Ir ten yra taip vienas, taip senas, taip policininkas, mentas, taip kuris jau daug metų viską matęs ir jau taip pamato, kad tą blogį visame ir taip nebemato gerą. Ir ateina jaunas toks, kur dar tiki sistemą ir visko, tai man mes labai primenam šitą variantą, taip, nes aš... Jūs tikit sistemą? Aš ne tai, kad Markas toks taip labai optimistiškai viską žiūri, taip viską priema, taip visur labai nori, taip būtų, aš toks jau, kur visur matau grėsmę, žinai, taip sekas, aš matau grėsmę, kad dabar sekas, ne visi sekstoj. Bet taip. Taip yra, tai vat Jonas toks būdo, senio, kas kitais metais, blėt, aš sakau, viskas bus gerai, darom. Va. Jo. Taip panašu. Jo, kaip. Ir aš atsimenu kažkaip ir už tokį už pinigus Markas atsakingas, ane? Pas tave marketingydė visi dalykai yra. Pinigėliai pas mane jau baigiau. Ir visi remė, viskas, ką remiai duoda, aš jau skundžiau šiandien pirmą kartą, viskas, ką remiai duoda. Davai, medaus logika, praturgus video, davė, rodo, nefai, kamerą. Davė milžinišką kornį batonėlį, kur ten daug vidui mažų kornį batonėlių spėka, aš mačiau du davė, vieną jam, vieną man. Nei vieno kornį, nei vieno. Tada visokius ten duoda dar dalykus. Bet taip, pinigus dalinatės per pusę vis tiek. Nu, čia aš nežinau, kas tas pusė tiksliai. Man kiek Markas numeta, tiek sako, va, tiek liko parengite. Bet jeigu dar kartu esu, tai reiškia, tai tenkina šitas. Kažkada 8 eurų pervedo, sako, čia, va, čia. Ai, tai va, iš kur pas tas piktis yra ant tokį parkų. Nei čia kam įdomu, nei čia ką čia, bledame tos pinigus, keičiam. Aš sakau, kad čia man pervedė 8 eurų, sako, tu čia, va, pasikalbėjimu su Arion Vytu, kiek liko. Tu durnas, sakau, čia 5 biletai. Soldautas buvo, kas čia daras. Ne, tas led ekranai, žinau, kainavo 10 štukų eurų. Aš dar iš savęs už mes turėjau valotą. Ir jisai tiesiog taip pat, šaibam tam, taip pasako, bliau, geras buvo vairuotojas, išvaro atgal, taip iš Nidos, taip į Kauno grįžtą, kur mus čia vežiodavo, sako, permesiu 200, gerą vasarą buvo. Permesiu, sako, iš jį pareigo 200, sako, blėt, Markai. Galiu dėti, gal tu nori dėti kažką dabėnai? Jo, gal tu dar nori nupirkti, gal kokį desertą? Nežinau, man tai yra su Benu šiaip fainiai, nes Benas man toks yra kaip realiai. O kaip... tau tai tikrai fainiai. Bet kam tu papkį, tu negeri? Kam, kur... kur tu leisi? Kur tu leisi? Jisai man, žinai, kaip tėvai, taip, atideda, taip, mokslams. Atiduosis, taip, tu išleisi. Tu turi fondą. Fondas pas tave yra, žinai. Jis man sako, tu išleisi iš karto. Pravalgysi, kombučių, prigerisi, blėt. Benas, matai, dar nemoka su pinigais elgtis. Jam reikia fondais, kai užaugsiu. Ir mane moko bičias rožiniais plaukais, blėt. Kaip elgtis su pinigais. Thank you.
Utenos Radler nealkoholinis. Nevaikiško gaivumo. Reikia tik atsukti. Benas, kadangi jis tiek turi daug daugiau laiko blaivesnė galva, jis toks gal padeda su labiau idėjų generavimu. Tikrai mano idėjų irgi būna gerų. Turgus mano idėja. Šitą ant kapų užrašysiu. Turgus buvo mano idėja. Ką Markas pasiekė gyvenime Turgus video padarė. Viskas. Bet aš toksai esu jo, toks zavadyla, žinai, kur man labai patinka vien ragelio, būt derinti viską, ten dėlioti, žinai, tai labai ir galvas. O tu būdavai toks? Manau. Tu labiau būdavai vadyba toks. Nežinau, žinau, ką būdų, ten derindavom labai daug dalykų, bet va, ten komercinius projektus, jo, aš manau, kad kada palaikydavau ir pakurdavau labiau. Ir dar labai gerai yra turėti šiaip žmogų, kuris va, visiškai nevartoja alkoholio, nes Benas manęs nesmerkė, bet jūs laik tokia atsakomybė prie žmogų jauti, žinai, tai... Jeigu Benas šiais iš mano gyvenimo, aš per du mėnesius prasigersiu jodai visiškai. Aš Rolo prašysiu pagalbą, žinok, su tavim tvarkytis, man Rolas, taip, kad jeigu tu jau per daug judėsi, aš tiesiog sakysiu, Rolai, gali taip pažadėti, kad jeigu ką, aš galėsiu negyvą meterį iki parkos daryti su kažkuo nuokiu. Su Viktoru. Va taip pasisuks talai. Ne, tai va dėl to gal yra fainiai visai, bet nežinau, kas dar. Kaip jūs galvojat žodį radistai, nes mes... O, va, irgi įdomu labai. Kaip jūs galvojat būti radistai, būtent radistai? Man šitas, atsimenu, Martynas Tarkus sakė, kad geras buvo pasirinkimas. Žinok, jeigu taip atvirai, mes turėjom tiesiog pasidarę sąrašą, kad norim kažkodėl tai iš R raidės būtų, kad radija tipo, žinai, ale figuruoja R raidė ir kad iš R raidės būtų mūsų pavadinimas. Tai mes patys galvojam. Kaip šums vardą galvojam. Iki šiol, sugalvojam. Tai mes galvojam. Tipo radio torika kažkoks buvo pavadinimas, paskui buvo radio fermeriai. Seni, primes būtų dabar, o kaip radio fermeriai atsirado? Nebūtų taip, jau niekas neklaustų. Radio žmogėlai. Pavadinimas irgi daug lemia, kartais jinai tą pradžią ypač. Nu, rajonuose gal klausytų. Arba gal kaip tai būtų dar jo geriau. Ir paskui kažkaip supratom, kad nieko nesugalvojom, tiesiog pasiėmėm žodyną ir tūpai pasiėmėm va taip, va, tiesiog su pirštu vedėm per R raidę ir žiūrėjom, kokie gali tikti žodžiai ir ten RAD labai netoli buvo. Radistai. Ne, moros radistas galbūt, nes yra iš... Gal radistas, bet kariuomeniai, kad mes daugiais skaitą padarėm ir radistai. Jo, šiaip iš tai naudojamas yra kariuomeniai šitas žodis. Radistas yra tas, iki šiol yra radistai. Jo, yra. Bliau, čia tokių prenkolų fronte padaro, pizda. Sen, manau. Ne, tai nebekariaujam, jau baltavėlė. Bėgit vyrai. Maistą bus. Sujungia du, tai pažinai, rusų ir ukrainiečių. Generolus. Bliat, būtų rimtas, seniai. Nereikia galvoti. Jo, taip, mes iki pariukus sugalvojom, tai Benas nekartą jau pasakė apie žodžio kilimą, bet sugalvojom, kad mes tai nesam Benas, pavyzdžiui, net nėra hiparikas, bet hiparikai... Bet čia manau, kad dabar jau... Visi kažkiek yra jo. Bet mums tiesiog, kad irgi atrodo gerai skambėjo, bet... Bet tai panašiai iš tikrųjų, taip irgi. Taip, jo, mes irgi galvojom pavadinimą, taip ir tas žodis irgi pasitaikė, taip ir paėmėm. Gal tik skirtumas, kad mes paėmėm tokį grinai iš aktualijos, žinai. Jūs taip paėmė tokį, kuris jau yra, žinai, žodis, mes iš aktualijos. Ir negalėjom patikėti, kai prilipo iš tikrųjų, žinai, o, hiparikai, ir tas supranti, kad, nu, čia visai toks kečių pavadinimas. Tai va dėl to... Tiek radysi, tai hiparki, manau, kad... Man tai labai hiparki, žinok, aš kaip pirmą kartą išgirdau, jis net neigimo atspalių neturėjo. Man toks hiparkas, žinai, bičias, kuris kaifuoja. Jis visiškai nėra neigimas. Jo, bičias, kuris tiesiog kaifuoja ar pana, kuri kaifuoja ir nieko negalvoja. Tu tada man labai tinka. Jis belenkai pats spindi šio laikinį jaunimą. Tu per nepatogius gerai paaiškinai tą, kur viskas atraitot. Jo. Jeigu kažkai atraitot, būtų atraitotas. Kur, tipo, nu, žinai, kaip dabar tas, nežinau, ten su žmonėm, kur čia kalbamės, daug kas skundžiasi, kad trūksta jaunimo, kuris, pavyzdžiui, nori dirbti, yra motivuotas ten, žinai, nes jiem visiems viskas labai gerai, jie rūko tas, va, kaip tu sakai, pipkutės, žinai, kalba apie planus ir dalykus. Ir jeigu tu ant jūsų pyksti, jeigu susiranda darbą, va aš kaip pareigą, kaip matau, žinai, susiranda darbą, ten, pavyzdžiui, dirba virėjų ir geras virėjas, tipo, gerą gauna algą, bet ir ten dirba kur nors, kur yra dienos pietus, pavyzdžiui, žinai, geram restikė penktadienį. Ir jisai ketvirtadienį vakare užgeria. Užgiria taip, kad ateina ten į darbą, jam skambina ten nuo 12, kuris į taip toliau ir jis ateina trečią, ant jo bosas rėkia, jis sako, sorry, sen, tiesiog, žinok, žintulas neveikia. Blet, ką? Shit happens, sorry, debilis. Ausinės palikau jungtas. Taip. Jo, žinai. Ko tu manęs rėki, seni? Taigi aš atsiprašiau. Yeah. Žinai, soft, o kur du trijų metų, nuo 12 iki 3 ten dega tiesiog virtuvė. Ne, sutinku, čia geras labai. Tai aš va tai matau hiparį, kur tipo chill, seni, aš gi atsiprašiau. Nu, bet čia, jo, nepriklausomas Lietuvos karta, kur geras žmogus, jie nėra blogi, viskas jis gerai, bet nu, jisai va kartais tu soft, tipo, jo. Sutinku šiaip tikrai. Labai. Gerai, bet buvo užsiminęs, kad rūko apie pkutę, mes čia su Benu buvom žvegę kažkada, kad bairis būtų
Jeigu Lietuvoje atsirastų legalizuota žolė, pagalvoju, kad kur Nidui galėtų būti kofišopas? Galėtų man tiek juokingai išmastyti? Kaip manai, natūralai, kur ar prie jūrydės kažkur? Gal koks laivūkė? Nu, seni, ne, tai prie kaštono. Jo, prie kaštono, gali būti kofišopas. Ir po to vegetariškas su kump. Taip. Arba vegetariškas su dvigubu tunu. Ir originalios kambučias. Taip. Kaip galėtų vadintis? Jaučiu vadintus, tai žinot, vis tiek taip nidiškai. Žolė pas Joną. Senoji rūkykla. Ne, rožininkas galėtų būti samanėlė. Vietoj švyturio bongos, milčiai. Ne, pas Joną ten taip išrūko, kad nachui žinot. Ten, žinom, blėt, išrūko. Po kanapę. Blėt, kaip būtų irgi. Ne kuršis, tiesiog. Bet šiaip, jeigu prakalbom apie šitos dalykus, tai gal... Jo, tai realiai, tai mes gerėmėjus turim su žolės susijusius. Čia kaip gražiai jėjom. Bum, kokia integracija. Profi, mums remėjai yra Canyon Labs, seni geri draugai. Tobulas dalykas tiem, kurie, pavyzdžiui, patiria daug streso gyvenime ir ten vakarais neužmiega. Arba patiria per daug smagaus laiko mieste kažkur ir sunkiai užmiega ryte. Man tai keisčiausia, kai žmonės susimoka už bilietą ir turi vis tiek reklamą klausyti. Bet dėl to jie turės ir dovanų, iš tikrųjų. Jo, dėl to bus ir dovanos. Vienas iš jų. Ne. Tai Canyon Lab yra tiesiog puikia produkcija su CBD, bet ten CBD nedominuoja, ten dominuoja labai daug dar kitų medžiagų ir tai tiesiog yra labai puikus preparatas. Jeigu imi ten Deep Sleep, tai miego, jeigu Daily Energy, tai energijai, visam kitam kūrybai ir važiuok čia Oral Activity Care kažko. Oral Activity Care? Aš nežinau, čia blėt... Čia įdomu. Vis tiek fantazijų sugebėjo lys kažkaip. Vis tiek blėt Oral, blėt. Oral Activity. Tai gerai. O nekeista remėjom yra, kad jis dabar tik su produkcija susipažįsta. Ne, mes jau susipažinėm. Ne, kad jau jokinga. Ne, nu, Rolai, nepistavo. Rolai, jisai vakar šitą pusę po kelio gominukų susikurtė. Geras, žiūrėkit, ir tokį turi. Geras, žiūrėkit. Ne, bet chill out. Geras. Kas čia? A, čia ne ta. Čia šiukšlė. Geras, ir daily energy. Daily energy, pavadžiai. Ne, bet žinok, Markas tiesiog turi tą, tai va, mažo vaiko, tai jis sudarys kažkokį kaip beždžioniuką. Bet aš kaip suprantu, tu vakar, kur savo šitą, savo stand-upą pramegoji, tai čia dabar tos remėjais čia susimišė, ne? Ne, taip, techniniai sklandumai buvo. Techniniai sklandumai buvo, nepramegau nieko ten, realiai tiesiog. Pametė mikrofono laidas. Stabdis trūko. Nerado, kur kaip ką padaryti. Tai va, tai yra mūsų remėjai Canyon Lab. Tai nežinau, aš manau, kad pirmą dalį štai biržiai ir pabaigsim su remėjų, su vat bairiukais pažengiu apie... Ne, tai dar pasakyk, taip, kad vat šitie rinkinukai yra du ir jos gaus... Jos gaus du geriausiai nepatogus klausimai, kuriuos duosiu trolui. Ir aš dabar pertvarką trūks apie... Gerai, dabar apie 5:09, tai susirinkam už 20 minučių, po 9:15. Ir mano istoriją rasite, kaip visada, kas slido.com numesiu yra kodukas. Ten eikite slido.com ir užduokit rolui nepatogų, bet gali ir paprastą klausimą užduoti. Galite užduoti viskur ir kai galvojat, pažiūrėjau, nepatogus, tai galite pažiūrėti ir kūrybingai išradingai. Tai bet tai siūlau, jeigu uždavinėjate nepatogų klausimą, parašykit didelėm raidėm nepatogus klausimas ir tada, kad būtų lengviau atpažinti. Bet ką aš norėjau pasakyti, kad nepatogus klausimas nebūtinai turi būti kažkoks iš asmenio gyvenimo ir taip toliau, tai gali būti tiesiog kažkoks pasirinkimas, kuris yra sunkus padaryti ir taip toliau, kad tai nebūtinai turi būti kažkas ten autokio. Vis tiek bus seksas ir babkės, aš žinau, visiems kitas tie yra įdomu. Tai va, galite užduoti visokių klausimų, kai tik norit, geros visiems pergos ir einam į antrą dalį, todėl biškai pablogit už pirmą, buvo labai smagu. Rolas yra tikras profas, labai puikiai deliverin ant scenos, ačiū visiems ir pasimatysim neužilgo. Na ir kol esam podcast'o perukai, labai norim padėkoti savo remėjam, tai yra Chips & Chaz, kurie turi begalės daug naujienų, bent jau skanavo nesusilaikė, tai pakalbėsiu aš už jį, žinau, jis čia nori valgyti chips, negali sustoti, tai... Čias pasileido daug naujų dalykų. Vienas pagrindinis dalykas yra, kad jie paleido naujų prizų ir vyks dabar didelis konkursas, kuris vyks nuo rugpjūčio 21 iki spalio 15. Čia kur Bemsa? Jo, seniai kur Bemsa galės laimėti. Taip, 7 laimingieji žmonės galės laimėti savaitį laiko Bemsa 530223 metų. Savaitį laiko tas Bemsas bus tavo. Tai reikia pirkti Čias tiek internete arba Lietuvos parduotuvėse, registruoti čekio arba užsakymo numerį. Ir tada laimėsit Bemsą, 7 laimėjai laimės Bemsą, o likis 700 laimingųjų gaus tokias dėžes, no, kurie... Taip, jeigu nevalgiu, tai čipsų pritrūpins truputį tenais. Bemsą? No. O aš manau nieko. Jokių problemų. Ne. Bet svarbiausia, taip, kad ir tom dramalotom rankom nenučipėlėt panelių. Čia nesnaugia jau būti. Nu jo, čia iš nepagarba jau. Jo, tiek, kad laimėsit, tai jau truputį... Jeigu už vairo valgo čipsus, tai bent nu, džinsus valgyti pirštus, kad būtų normaliai. Taip. Ir šiaip čia mane nustebino, senai nebuvau gavęs jų dėžės, tai tokių skonių kaip Bloody Mary atsirado. Tortilijas paleido irgi, tortilijos čipsus.
kanapė. Midijų skonio dabar. Čia realiai net nebereikia panos vesti restoranų. Vakar atsisėdo. Greikšių kebabų skonio. Kosmosas. Tortilijos. Yra sikiausių kitokių užkandžių. Čia yra... Net nežinau, kokios formos čia yra užkandis, bet yra... Ja, šiaip jėsų aštrys dalykas, kas varo. Šiaip kas mėgsta aštrys, tai žinokit, čia taip apbelinkiek ir aš turiu jų skonio, kur tikrai, taip, tikrai, aš turiu mano daugelį, kaip apbelinkiek. Taip įdomu, Vladimiris skonis. Jie pripažįsta, kad ten buvo štie yra... Čia yra Vladimiris skonis, Benas būtų dabar arčiausiai Vladimirį kokteilį, kai buvo per metus laiko. Žiūrėk, neprigerkis jis. Na, aš tau tokį prisimenu. Tau tokį prisimenu skonis, žinai. Nio, tas fanas pomidorinės buvo. Jo, jo, gerai. Tai va, ir šią visą savaitę po podcastų išli... O, kas šito silingo. Labai gerai. Matytum. Ir visą savaitę po šito podcastų išėjimo su kodu HIPARKAI 20% nuolaida visai ČAS produkcijai. Tai dėkui ČAS, kad toliau stebėjau. Dabar pirkit su kodu mūsų dėl to, kad jeigu pirksit su mūsų kodu, pamatinsiu, kad mes gerai varom, kad mūsų geri žiūrovai, tai pamėgsta čipsus ir tada toliau bendradarbiausia. Jop, taip, jop. Taip, tai labai labai ačiū ČAS, labai ačiū visiems, kas perka lietuvišką produkciją, jūs remia lietuvišką verslą, sukam ekonomiką. Gerai, tu šią dieną paim. Tau reikia? Nu gerai. Šiaip planau, nu gerai, pasiekti. Pirmą kartą gauti. Ačiū čia labai ir iki kitų kartų. Iki kitų kartų. Gerai, labas vakaras, ne dar kartą, ar spėjot palsėti šiek tiek? Tikrai, jau per daug užsikimarinat, matau. Labas vakaras, ne dar kartą. Labas vakaras, Nida, dar kartą sakau, blėt. Ai, okei, nusikeikit, tada išsigastat jau, ne? Gerai, grįžo Rodas, grįžau aš, sėdėm, krentam. Aš irgi grįžau. Kažkai, Benas jaučiasi underestimated. Ne. Atstumtas jaučiasi. Ne, nu kur jau čia, tugi nešamuoji čia esi dabar. Ne. Tai va, nežinau. Ak, klausykit, nu, žiūrėkit, aš trumputėlį tik tai. Aš manau, kad noriu jūs pagirti. Turiu dabar progą. Ir manau, čia pavyzdys puikus yra, kad tiek žmonių šiandieną susirinko. Nidui, kas yra, manau, kad labai sudėtingas dalykas surinkti tiek žmonių, tiek fainų, pozityvių, gražių, jaunų žmonių į vieną vietą. Ir čia yra tik tai dėl to dėka, kad jūs darot nerealų turinį. Tai pirmiausia, aš noriu iš visų už HIPARKAIUS padėkoti. Aš žiūriu jūsų podcastą, tikriausiai vienintelį lietuviško podcastą Lietuvoje ir taip džiaugiuosi. Tai aplodismentų už tai. Oi, ačiū, ačiū. Labai malonu. Ir kai manęs klausdavo, kurie tau stand-uperiai patinka, aš visą laiką paminėdavau Marką ir kažkodėl ten būdavo kažkur nustemus, jis dar nieko nesupranta, tai Markui už stand-upus, aplodismento atskirą. Ir aš manau, kad absoliučiai visiškai Lietuvos internetą laimi 100% Benas Lastauskas, ane? Senė, postai visi šitie, kur ryte joga, vakare daroga. Pikta, aš jau rašau šiandien, tu apie mūsų Nidos namus kalbė. Nes aš matau, kad šitai hebra ryte ant RX'ų, bla, dirba, ten kažką daro, ir aš žinau, kad jie 100% vakare šok šiam baro. Ja, bet sa, turėsi darogų. Tai... Svarbu, atsibūn ryte vitamino C, vitamino B, elektrolitų ir gali gerti visą gyvenimą. Žinau, ir iki 12, jeigu nueini mėgoti, viskas. Jo, ne, ten yra hidrono, turi yra hidrono. Yra hidrono, turi. Yra hidrono, sikti dalykai, tai... Nežinau, smagu sugrįžti, tai sakėm, pradėsim gal šiek tiek Rolą nuo nepatogių tų kelių klausimų, nes Rolas visus čia yra iš kamantinės, visiems visko čia. Ne, balamas, čia dar maros praleidomės, ne? Ne, nu gerai, pažiūrim. Labai profesionaliai pasiruošė, reiškia. A, jo, aš dar sakiau, kad Rolui pasakysiu, o tu mums ištaikiai progą komplimentą pasakyti, aš tavo tokiai, nu, jau sakiau komplimentus dėl nepatogių, man buvo labai faina tenais ateit pasikalbėti, toks gavos nuo širdus atviras interviu, aš labai daug sulaukiau žmonių skambučių po to, žinučių. Ir aš, žinok, vienu metu net pradėjau, galvoju, ką aš ten pripasakiau, reikia taip pasižiūrėti, nes man atrodo, kad manęs gaili žmonės. Man atrodo, kad jie skambina, Benai, taip pažiūrėjau nepatogius, varyk ir toliau, taip aš galvoju, what the fuck, taip, kad čia aš kažkas depresijos pasirodžiau, kad aš jau ten ant savižudybės ribos, gal taip esu. Šiandien nepasiduok, tu viską gali. Bet šiaip tai iš tikrųjų, gal to prie to pačio norėčiau paklausti, labai daug esi padaręs nepatogių klausimų, ta prasme, tu tokių viens ant vieno interviu su visais labai labai skirtingais žmonėm. Ir man įdomu, vat, ar iš kažkokio, ką tu būtent išmokai iš to, vat, imdamas interviu, kaip, nes aš prie tavęs, mes nebuvom labai daug bendravę, mes susirašydavom, buvau podcast'e pas jūs kažkada, bet nebuvom, kad daug bendrautume, bet aš visiškai jaučiaus atsipalaidavęs, ta prasme, aš jokia įtampa manęs neslėgė, aš gal mano kūno kalba ten ir rodė šiek tiek, kad aš nerimauju, tikriausiai jaučia pasąmonę, aš tą sąmoningai nevaldžiau, bet jaučiausi labai gerai, tai man įdomu, kaip tu tai padarai ir vat, gal turėtum kažkokį patarimą ir mums ateity. Senė, aš kaip senas geras urologas. Žinai? Su šiltom rankom paėmė. Pirmiausia,
Pirmiausia, aš darau tą. Nesakau, kurio momento aš tau kišiu spyglį, Mirka, kad būtų pamalonas. Jo, aš paimu tai, žinai, pažiūriu, pagiriu, sakau, nu gerai, gerai, gražiai, nu, gal ir nestovi, gal ir nestovės, bet labai gražiai kaba. Žinai, jo. Kiaušiukus duokit, palakit. Dabar jau suprantu, kad man žmonės skambina. Nu, Benai, pakosėkit. Štai kur nepatogus klausimai būna už kiaušą. Pakosėkit. Labai gerai. Vienodi kiaušai. Ir paskui svarbiausias momentas jau yra, kuri pasatai žmogų rakam ir pirštą. O dabar, sakau, atsipalaiduok. Ir taip, žinai, patikrini prostatą, bet kad dar ir malonu būtų. Ir tas būna, atsipalaiduokit. Nu, supratai, Markai, patarimą, ką daryti. Gerai, dabar nuo šiol mūsų intervai bus kitokia. Žodžiu, šildykit instrumentus. Bet pokalbis su tavim iš tikrųjų labai geras buvo. Man labai patiko pirmiausiai, kad tu atėjai pasiruošęs. Ir čia yra labai... Su kepuriuku, blėt, iš turgaus, su gėlyte. Bet žinai, dar greit, kol nepamečiau minties apie kepuriuką. Aš šiaip sakiau, kad neskaitysiu komentarų, bet permečiau akim komentarius. Galvojau, kad tu blogus ištriniai. Nu, ar ten kažkas, kas tiksliau ne tu, kas vieną tą kanalą moderuoja, bet aišku, čia jokauju. Bet nebuvo nei vieno komentaro apie kepurę. Ir aš galvojau, kas dar galėtų ateiti, taip su tokia kepurė, su žiedu, taip iš turgaus, ir nei vieno komentaro apie aprangą. Tai man rodos, kad čia yra įrodymas, kad buvo tikrai geras interviu. Taip, buvo atėjęs su skrybėlė vienas bičias. Jo, tu man sakai tada. Jo, buvo. Sakai, kad aš po jo esu labiausiai overdressed. Bet kalbant apie, jau taip, jeigu sąžiningai, tie interviu man pačiam labai įdomus yra ir svarbus, žinai, ir aš nesu ten kažkoks megastaras, kuris ten kūrė krūtas dainas. Tai kas tada yra? Tai kas tada yra? Bičio su 300k followerių, kur tave pažįsta 3 metų vaikas, blėt, ir Radžių močiutę atpažintų, blėt, taip, kur bet kas gali atpažinti? Bet tarp jų niekas net pažįsta. O kas yra megastaras, pavyzdžiui? Megastaras, mano akim, aš manau, kad yra koks Andrius Mamontovas, žinai, nu toks legendary, jau yra jis lygis toksai, kur neliečiamieji yra, žinai. Esu lietis, biškiai, tai aš esu tiesiog bičias, humble bičias, kuris daro turinį, nuo širdžiai daro turinį ir aš tikiuosi, kad jį kažkas žiūrės. Va taip aš save nešu, pozicionuoju ir tikiuosi, kad taip yra. Ir kai ateinu į kiekvieną intervą, ką be sakytų žmonės, kokie be būtų ten straipsniai, aš užiuosiu tam intervui, aš stengiuosi neuždaryti savo širdies ir nepadaryti iš ankstinį nusistatymą prieš kažką. Aš ateinu su atvira širdim, tikėdamasis tikrai nuoširdžiai viską sužinoti apie žmogų. Ir jo ten jau paskui nuo jo priklauso, jisai sužibės. Ir žmonės apie jį pakeis nuomonę, kaip dažnai, pavyzdžiui, būna, parašo komentarus arba man irgi, aš galvau, kad Rolandai tas žmogus yra ten, žinai, pasikėlęs šlikštus kažkoks, tai ten arogantiškas muzikantas arba ten veikėjas, bet pasirodo, po tavo intervo aš visiškai kitaip į tą žmogų pažiūrėjau. Man tai yra didžiausias komplimentas, kad aš sugebėjau žmogų atverti ir parodyti jį iš gerosios pusės, bet jeigu žmogus tikrai yra šūdo gabalas viduj, žinai, tai ir pasimatys. Okay, yeah. Jo, ir aš niekada nedžedžinu, nes jeigu ir jisai tas pašnekovas mano nusišnekėtų, arba būtų piktas, arogantiškas, ar pats prieštarautų savo sakiniams kažkai informacijai, aš dažniausiai susilaikau nuo komentarų ir tikrai dar labiau ten jo nespaudžiu ir neuždarau. Kad jis ir toliau tą dalyką neštur ir taip, žinai, jo tas intervas klistėtų. Ir su tavim buvo lygiai taip pat. Mes buvom truputį pažįstami, bet aš tikrai nenorėjau tave sudėvinti, kad tu man patinki ir parodyti to, kad koks tu čia labai fainas ir saibys, nors aš tau irgi dovanų užsakinėjau ten, žinodamas prieš 2 mėnesius, kad tu ateisi tą teliko užulaidėlę. Aš užsidėjau ją. Aš ir mano žmona sakiau, taip, koks dydis teliko, aš nežinau, sakau, nedidelis mano, tai kaip brolas įsivaizdavo nedidelį, tai vis daro, tai pamanojom, dar mažesnis. Kamo tau žalai? Tai čia sentinė telikas pastoja tada jau, čia planšetė. O aš parsinešiu namo, tau uždėjau dalyką, sakau, šiek kaip gražu. Nu jau šito šūdo čia namie nebus. Toks buvo komentaras. O tau rolas sako, palauk, pamatysit dėl tuos kilimėlis. Kilimėlį žiaurumynę. Dabar buvo bairis, taip, kad mano sesija įsilaikė teisės. Iš pirmo karto viską pablogė mano sesija, tikrai šaunuolė. Ir jis išsilaikė teisės ir buvo Vilniuje vienas variantas mašinas, kurį reikėjo pažiūrėti, žinai, ir mes su Benu vykdė misiją. Atvarėjau, aš su Benu paėmėm draugelį perikūpą, varėm žiūrėti mašinos, nes nežinai, Benas vašėt nei bumbumą apie tas mašinas. Paimam tą perikūpą, žinai, jis ateina ten tą mašiną aplinkėje, buvo vaikšto, ten jau žvalgas, žinai, tipinis perikūpas, blėt. Taip, saulė pisa plius 3 tiesiai į tą mašiną, vis tiek su flashlightu skūro, vis tiek su flashlightu aplink tą mašiną. Žiūrė, rūdys. Ja, ja, rūdys ieška, pizda. Ir aš tik pradarau dureles. To aparato nevarė. kur ar dažyta, ne? Dažyta, nedažyta, koks sluoksnis toks. Ir blėt, pradaro dureles, jisai yra, žiūriu, tie patys kilimėliai, kaip rolkai nupirko, na.
tai sesė mano sakys pačiais važinėja, realiai, tai čia reiškia geras žmogus. Hajendas, hajendas visiškai. Hajendas, aišku. Tai va nežinau, jeigu prakalbame apie tos nepatogius, dar kažką turime. Tai apie nepatogius kalbant, šiaip tavo intervas rekordiškas. Vienas iš rekordiškiausių laikėsi, matau, net dvi savaitės vien YouTube'o trendinge, Delfio trendinge jisai buvo pirmoje vietoje. Tai dabar yra, jeigu taip sudėjęs, nes per tris platformas mes rodom, tai yra YouTube'as, Delfi TV ir Delfi Facebook'as, tai beveik yra 500,000 peržiūrų. Tai to noriu sveikinti ir aplodismentą jam tai, už tai. Jo. Ir ne tik man, ir Rolai. O, aš taip pasakysiu, žinai. Sodaičio nepermušiai? Neįmanoma. Jo, bet... Bet bankiai pysojame. Bet... Įkriaušia. Bet jo. Gerai, tai žodžiu, Rolai, tai atėjo dabar tas momentas, manas, kaip mes tave biškimą kamantinėsim, bus tam tikrų šių nepatogumų, tai aš manau... Gerai, kad tavai nurodymas, tai davai. Su to, kaip ten, bet... kiaušiukais. Tai... Ar šito nedarykit? Žinai. Šildyk rankas, Markai. Šiaip, aš tas, manau, bus tikrai ganėdai nepatogus, nes ir mačiau, kad dominavo ir slaido, bet aš pats jį buvau užsirašęs, tai... Kas ten buvo per bučiukas su to visą žystę kažkokią, per nepatogus? Kas ten buvo per tas bučkis, nes aš... Trumpai, mano žmona jį atleido iš darbo, taip pasakys. Net ne aš. Jo, taip. Jis pasakė, parašė, jinai nebeturi darbo, jai parašė sėkmės ir, sak, ir aš sakau, tu ką man daryt? Nepergink, aš tau sudaradau naują, normalią. Toks buvo pasakymas, bet turėjo būti nauja, normalų. Visą žįsto, blėdė. Jo, bet matai, su to naujų normalių, jeigu vizažistas vis tiek nesaugus esi. Yeah, yeah. Čia, Rolandai, aš mačiau, pas jūs tai priimta. Yeah. Čia, ja, su tuo taip vizažistu, tu gali ne tik tai šeimą prarasti, bet dar ir orientaciją. Jo, paskui bus straipsnis, kaip eina per Discordą. Rolandas su Jėva išsiskyrė, dabar abu yra su savo mylimais vyrais. Gerai, tai žodžiu, vyko kažkoks nekaltas drūnas bučiukas, ne gal darbinis santykiai perogo į kažkokį didelį tokį draugiškumą ir vyko šis bučkis. Būna, man čia su pusė padavė iš to singritai, taip yra. Tai... Tiesiog Marko gal dėl to su Dovilė išsiskyrė į senį. Marko atneša tako su grevetimi, nu bučiuką. Ne, bet man... Ne, jisai pirmai rankytė. Jisai 26 metų taip daro, įsivaizduok, kas bus įvokaisiais. Bet man yra... Kaip bus dėdas senas. Man panaši situacija yra, kaip skaitė, jie atleido tą visą žistį iš darbo, man yra panaši situacija buvus, kad Dovilė man liepė pakeis kryptyje. Dėl tam tik... Nes, vyra ar moterį? Jo, moterį, nes turėjau labai fainą kirpėją, turėjau ir nu, labai gerai vaibinam ir gerai kerpa. Aš matau, kaip jį kerpa, žiūrėk. Labai gerai vaibinam. Žinok, čia biški per daug. Čia biški per daug. Palauk, tavo rankos trukdo. Laikyk taip. Va, gerai. Jauti? Jauti? Va, taip. Vat. Ir dar žinai, kur tai kėdė, o kur Dovilė šalia su kavytė? Ne, o čia tave taip visada kerpa? Jo, žinok, čia ir toks būna galvos masažas. Čia braziliškas. Jo. Braziliškas čia. Ne, čia vis, tokio, visų, tokio, visų galvų masažas. Kur tokia, žinai, barzda normaliai, gerai, mano, mes kelias ten pakirpsim. Su trimeriu prasidėjo. Bet jau žodžiu, kad jau ir buvo ten jos gimtadienis, mes Dovilė buvom apsipykę ir šiaip jai taip jau per daug gražiai parašiau sveikinimą ir ten paklausiu, ar naimiesti ir noriu sutikti. Šiaip pasveikinu, Rėvotis. Ir tada pamatė tą žinutę, sako, nu, keisim kirpėje, sako, viskas, sako, pas tą neveisim, lėtai. Ne, nu, aš taip toli nenuojau. Jo, pakeitė man kirpėje į draugelį mano. Dabar jis dažo to plaukus jo, ir nuskuto man galvą ir man pakaušys. Bet jo, kai kirpaus pas Šarą tą draugelį ir jeigu tu žiūri, tai sorry, kad nebegrįžau pas save, kai išskiriu su Dovilė, tu vieną vakarą man negalėjai ir aš grįžau atgal pas savo senai kirpėje, tai toks buvo įdomus dalykas. Bum! Paskirybų, čia tai vyra. Paskirybų grįžau pas savo kirpėje jo atgal, tai... Linkėjimai kirpėjai, neskysiu vardo, gal nenori, kad visi žinotų, bet Šarui linkėjimai mano kirpėjai. Kaip supratu, tu esi tas vienintelis, kuri tave nemokamai kerpa. Nu, įspūdingai pigiai, pagal šios akės šių laikų kainas, tai įspūdingai pigiai kerpa. Pasie dažymas, ant kirpimas 102 iš jo, tai tiesiog simboliškai 10 eurų iš tavęs. Ne, tai cigariuką. Senom kainom. Ir tipa, ne tu užsirašai, bet jinai pasako, kada tu atvarysi. Jo, Markai, ketvirtadienį kerpamės. Ne. Nes mano vyras išvažiavęs. Žinai, bet jau penktadienį. O nėra plaukų dar. Penktadienį, trečią nakties, mėgį. O kas yra? Man ros, kad apsikirptau reiktų dar. Pažiūrėjau storius, pažiūrėjau apaugęs. Jis čia mieste vaikštai apžėlės visas. Mieste vaikštai apaugęs. Jo, mano žūtis. Gerai. Tai čia... Tai gerai, kaip ir pirmo. Vienintelis toksai. Ne. Kitas nepatogus, gal yra iš tos pusės, tai...
Buvo dvi pusės žmonių, vienas, kurios sakė, kad jūs čia per Vilniaus avilną tai neplaunat pinigus, plaunat šaibas, jūs sakėt, kad jūs norite visiems čia padėti, kad jūs turit kabinetą, kuris visą parą gali padėti žmonėms, kurie priklauso nuo narkotikų ir dirba tas punktas visą parą, žinau, kad man buvo problema. Gali narkotikus suveikti? Ne. Kaip būdo safe lab ar kažkas kabinetas, kur alė buvo agenda, kad taip, visą parą dirba, tu ateini, jeigu tau reikia pasikonsultuoti, ar kažkokių problemų turi viso dalykų. Vieta, kur drąsiai gali nueiti. Ir aš nuėjau vieną kartą, reiškia, nakties penktadienį ir neužrakintos durys buvo, blėt, nedirbo. Tai leido tas markas. Tai aš gavau, blėt, kad rimtai čia tas babkės plauna, žinai, ir čia pagalvojau apskritai apie viską. Nu, mums tai labai gerai ten buvo, nes mums, žinai, buvo... Man patinka, kad jisai bijo užduoti klausimą. Kur klausimas, Markai? Veliais kažkas. Mums ten labai gerai buvo. Ir tu, žinai, čia, aš buvau, žinai, ir čia aš buvau ir norėjau kažką ten biški, buvau panikoj, žinai, rolai, buvau biški panikoj. Be Markai, tu lėvo su sumaišiau tą biški, su tą, su to biški, sumaišiau, buvau biški panikoj, žinai, nu, žiūrėjau. Tai klausimas, kodėl ten kas užsidarė, ar ten buvo kažkokių jūsų interesų labiau, ar jūs ten kaip tik prapisot šaibų ir žmonės nesupranta, ką kalba? Daug netekom pinigų, iš tikrųjų, tai aš to papasakosiu taip, jeigu glaustai, iš tikrųjų, be smulkmenų, jeigu norėsi, galėsi paklausti, patikslinsiu tada. Gavosi taip, kad 2017 metais mūsų supratom, kad radijoje nebenori mūsų, žinai, nes prasidėjo tokie bairiukai, kad tipo, ten netinka turinys, netaip darykit, mes atnešėm du kartus tokį planą, kurį turėjom pasitvirtinti, kad tęsti laidą. Čia ten cenzūros dalykai darė, ne? Ne cenzūros, o buvo redaktorius, kuriam nepatiko, ką mes darom. Okay. Tipo, keiskit skambučius, nebeįdomus nuobodus jūsų skambučiai, pirmadieniais svečiai netinka, antradieniais ten merginų kažkokie, tai, kurios ateina pokalbiai, tipo, netinka, keiskit kryptį, darykit kažką naujo, žinai. Ir mes du kartus buvom atnešę pasitvirtinti kažkokius skriptus ir suprantam, kad jau netvirtina, tipo niekas netinka. Tai mes kažkaip pasitarę, nusprendėm, gal jau ir laikas ir baigti, nes mums patiems buvo nebeįdomu, supratom, kad tiesiog gauna malgą 550 eurų per mėnesį už tai, kad mėnesį dirba radijai kasdieną, o jie, atsimenu, tada tik tai Instagramas būmino, žinai, sako, nu va, aš čia tušą tokią pareklamavau, gavau 800. Ir aš suprantu, kad kaip, sakau... Tu 800, taip prasai, uždirbai ten per valandą ar pusvalandį, o mes mėnesį kapuojam ir gaunam 5 spam. Tai buvo dar vienas kertinis toksai momentas, kai tu supranti, kad nebenori jau toliau kankintis ten ir tęsti ir daug atiduoti savo vakarų, dėl to, kad atsirado dar vaikai, eteris naktinis, tu išeini į darbą, vaikai sako, tėvel, neišeik, būnam čia kartu žaidžiam. Tai žodžiu, viskas taip sukrito, kad mes 2017 metais tiesiog nupirkom gražį didelį butelį, tokį gražų didelį, išgraviravom radistai, ačiū, 2017 ir atsinešėm tokį tortuką, užėjom pas generalinį direktorių, ačiū, sako, norim išeiti, taip į tortuką žiūrim, gal kažką čia prapjausim. O tai jūs išeinat? Jo. Nu, tai o tai gal kažką norit dar ten įrašinėt, palikti įrašus? Nu mes ne, sakom, nes nepasitvirtina laida, mes patys jaučiam, kad nebe... Nu, tai sėkmės. Ei. Ir toks, kur 10 metų, atrodo, tu atidavėjai savo, nu, daug dalykų, daug laiko, daug gyvenimo, daug pastangų, mes ten patys tos pinigus investuodami radiją ir tau tiesiog sako, nu, tai gerai, sėkmės, vyrai. O buvai dėžutės daiktai sudėti, kaip išėjom, žinai, kaip per visus telefonus mes išsirešėm. Susirinkti visus pakrojai. Laidai kažkokiam. Ir tada pradėjo tada kilti mintis, kad gal atidarom savo radiją, pabandom savo radiją, internete, pavyzdžiui, padaryti, žinai. Ir prie to prasidėjo dar gal muzikantus kažkius taip produsuoti, dėl to, kad mes darydom patys muziką, darydom muziką, ten albumus leisdom ten su Jaručiu, gabalai būdavo ten su Jessica, dar su kažkuo. Ir supratom, kad reikia gal ir leiblą atidarinėti. Žodžiu, kai pradėjo viskas kurtis, mes norėjom patalpų radijai. Ir pirmas užėjimas mūsų buvo į Guru. Guru turėjo ten, žinot, Vilniaus gatvėje. Ir toks restoranėlis. Kur filtruoja iš ten žmonės. Jo. Ir jie ten pabaigoje salės ten turėjo tokia paskutinis langas. Mes sakytum, norėtumėm čia įsikurti, ten padaryti, pavyzdžiui, radiją. Pakalbėjom su savo tokiais draugais iš Delfi, kad jie transliuotų. Žinai, jie netgi sugalvojo, kad turi ir gali gauti rėmėjų. Ir viskas pradėjo labai taip vystytis, kol mes neįžengėme į tas patalpas. Supratom, kad esam didžiausi priešai, supratom, kad ten yra didžiausia pinigų plovykla, nes kad jie nenorėjo, kad mes įsiaiškintum ar įsigilintumėm ten į jų darbus, kiek ten ateina žmonių, ką jie daro, ar vyksta kažkokie renginiai. Čia tiltas dega. Stumykla baisi čia, žinok, aš galiu, jeigu su dokumentais viską papasakot, bet prokuratūrai čia jau. O tada tie, kas darbavosi Delfi, sužinojo, kad vyksta planas, reiškia, tų patalpų, kurios antram aukšte yra pardavimas arba išnomavimas darbui, žodžiu, hubą daryti.
Bet mums labiau domino vitrina, kurio pačioj ten buvo vėjų kabakas. Jo, ir mes pasiūlėm vėjams, sakom, ar mes galėtumėm kartu su jumis įsikurti. Taip, nes buvo galimybė dalyvauti savivaldybės konkurse, kurio metu mes būtumėm pretendavę į viršų, pavyzdžiui, jie tarkim dengia su savo nuoma baro ir uždarbiu viršų, ten vyksta hubas kažkoks, o mes čia pasiemam dalį vietos. Piskit nachus savo šitą radiją, blėt, niekam čia neįdomu. Vėjus šnegam. Nu gerai, galvoju. Vėjus šnegam. Jie tada, ten buvo toksai Haroldas, kuris, kaip aš suprantu, va dabar čia pradėjo tiltai degt pagaliau. Haroldas, kuris padarė tą pats konkursą, kuriame norėjo laimėti ir gavosi taip netyčia, kad mes jame sudalyvavom. Ir mūsų pasiūlymas buvo tiesiog geresnis. Ir savivaldybė jį patvirtino. Tada prasidėjo visas šis stormas, kad mes čia kažką papirkom, kad mes čia kažką, žinai, nelegaliai padarėm. Jau tada, mes aš nemėgstu jokius konfliktus velti su nieko, jau tada prasidėjo toks mano atmetimo reakcijų, gal nesiveliam, gal nebedarom. Bet jau, kadangi konkursas laimėtas, tu privalai pradėti vykdyti sąlygas. Nu, mes bandėm iš kažkur surinkti pinigų, gavosi, kad mes trysę susimetinėjom. Darėm viršųjį remontą, ten perdažėm sienas. Investavo, tikrai pakeitė daug dalykų. Daug, iš tikrųjų, pinigų labai. Ir bandėm kažką sugalvoti, kaip operuoti pačioj barą. Iš pradžių turėjo draugai būti, Pauliukui vadlinkėjimai, jau kažkaip dėliojamas, kad tai įvyktų. Ir tada atsirado Wolfas, kuris, žinau, kad jie Kaune, čia dar prieš karą ir visus tos konfliktus, Kaune turėjo savo vietas, kur prekiavo alumi. Ir mes, jie norėjo įeiti į Vilnių, kažkaip turėti savo, tipo, kažkokią tai matomą vietą, žinai. Nu ir prasidėjo ten karantinas, problemos, po karantino metu labai sunku apskritai viskas buvo daryti, gal čia nusikencilins ir panašiai, bet, žodžiu, per daug problemų, per daug sunku, mes padarėm ir tą barą, padarėm ir tą viršų, paleidom įleidom pagal sutartį, kaip priklausė ten 8 nevyriausybinės organizacijas, nu, ir rimtas organizacijos, kurios ten nuo misijos Sibiro iki pagalbos jaunimo linija, žinai. Ir ukrainiečių vaikai mokindavos. Paskui ukrainiečių mokyklą atidarėm, kai karas prasidėjo, mokinosi ir vaikai, ir suaugė visą parą, perkeliam ir tenai podcastą daryti, nes darydavom podcastą tokiam garažė, kur net tūliko nebūdavo, einam pamyštą, atsiprašau, į mišką. Ir, bet baras iš savęs, žinai, kaip prasidėjo kažkoks fonas neigiamas, baras iš savęs negeneravo taip, kad išlaikyti viską. Kiekvieną mėnesį mums reikėdavo vis damokėti pinigų. Nu ir galiausiai tiesiog mes su tokiu kolega sakom, kad nu nebegalime stempti tiesiog visko, žinai, nes viršui, kas yra viršui nuomos nemokari, negalim jūs iš jų imti pinigų, salė viršui nedirba, jeigu kažkas tai dirba, ten nesigauna, reikia tada keisti ten kondikus, daryti, žodžiu, baras neuždirba pinigų, tai tas sprendom tiesiog viską užbankrotinti. Ir ten, žinai, kas labiausiai pyko, ar ten švilpavo, riekavo ir spjaudė ten į tą šulinį, dabar jie ten patys ateina ir lygiai teidavo į podcastą pakalbėti, nevardinsiu vardais pavardėm, bet jie suprato, kad mes viską padarėm oficialiai, nes jie mus buvom paduoti į teismą, vyko viskas iki aukščiausio valstybinio teismo ir mes visus teismus laimėjom, kaip viskas oficialiai, legaliai, normaliai laimėjo. Nes ten prokuroram šaibų primokėjo, na, viskas šiandien susijęstų. Ten tikriausiai, jau tuos visus, aš, nu. Marka žino. Tai va, tai teoriškai nesijaučiu, žinai, kad mes norėjom padaryti kaip geriau ir bandėm pakurti tą radiją, bet jau kadangi, žinai, po karantino prasidėjo atskiros skirtingi norai kažką tai dirbti, atsirado podcastas, kurį mes darydom jau su Katleriu ir Stonkum, tai į tą radiją jau nebesinorėjo dėti jėgų. Nu ir tiesiog nusprendėm vieną dieną, kad reikia viską uždaryti ir bankrotinti ir tiek. Tai va tokia istorija trumpai. Pys taktiškai sudėlioja, pasakė, ačiū Rolui, pavlogit Rolui, šaunuolis, viską paėmė, pasakė. Yra kaip yra, kaip atsitiko, gerai, dabar bus dar... Nusivylė visi. Ne, bus dabar nepatogus. Tai viskas gerai? Bus dabar tikrai nepatogus. Bus dabar nepatogus. Čia žiūrau? Jo, čia žiūrau jau. Okay. Mūsų šitie buvo nuo mūsų, o dabar bus nepatogų žiūrovų. Galbūt net tu pilnai turėtum tai atsakinėti klausimą, bet gerai. Nepatogus klausimas. Kokia atmosfera buvo tarp bernų, kai Jevutė buvo apgauta ir išmesta iš Dartoščia? Tarp bernų atmosfera stipriai nepasikeitė. Tai tikrai aš norėčiau žiūrėk. Taip pat tipiškai bahuriškai. Žinai, browse before house. Jo. Tai ką aš gal patikslinsiu, nes bijau, kad Jeva paskui supyks, jeigu aš nepatikslinsiu, tai čia nebuvo gal taip, kaip ir... Aš irgi, kiek žinau, niekas nieko neišmetė. Tiesiog jos, sakė, jos išsisėmė, uždarė tą podcastą Dartos čia, kurios darė, ir merginos tiesiog paskui sugalvojo, kad jos nori daryti dviesią. Tai manau, kad kaip ten jie jaučiasi, gal jos reikės klausti, kitais metais galėsit pakviesti, jinai nebijojo ateis. Ne, tik dabar jau. Taip įmeti jūgdį tiesiog.
Bet O tarp bernų nepasikeitė, nes mes, nu, žinai kaip čia, negali dabar, kaip čia tai pasakyti teisingai, tu, aš užstoju Jėvą, aš jas suprantu, kad gali stipriai nesmagiai jaustis, kai tu, nu, taip, nesusiderina kažkokie ten jūsų varžtukai ir nenori toliau kartu darbuotis, bet tai negali pakeisti nei darbinės atmosferos, nei draugiškos atmosferos tarp mūsų, nes mes prieš tą podcastą darėm savo darbus ir draugavom ir bendravom ir dirbom kartu ir po to įvykusio dalyko mes toliau dirbam, bendraujam ir stengiamės, kad nepasikeistų atmosferą. Tai čia tikriausiai gal ir atsakiau. O yra, pavyzdžiui, čia įdomu, įdomias temas palėtėjai. Yra per tavo karjerą, kuri netrumpa tikrai yra buvę, kad sudrugdytų profesiniai veiklai, bet asmeniniai kažkokie pykčiai. Ne, žinok, aš manau, kad netgi atviršiai... Pavyksta atskirti. Žinai kaip, nu, Jėva duoda man labai daug... Man jinai yra pagrindinis filtras gyvenime. Apskritai, ne tai, kad tik su Jėva, bet apskritai. Ne, aš turiu minėti, žiūrėk, kaip jeigu taip atsakyti, kad jeigu aš kažką tai užsiemu kažkokia veikla ir aš suprantu, kad jinai man sako, kad ne ten tu ten vėliesi, pavyzdžiui, arba ne tą kažką tai darai, tai aš nebandau įeiti į konfliktą šeimo ir paaiškinti, kad aš čia viską gerai darau. Žinai, aš jos domonės prisiklausau. O darbe, pavyzdžiui, kad ten prasidėtų kažkas dalybos pinigų, ten ar pykčiai tarpusavį kažkokie, tai nebuvo. Nu, nes čia, gal tu klausi, kaip su Jonu mes išsiskyrėm, pavyzdžiui, ne? Ne visai, aš labiau tai apskritai, bet okay, gali irgi buvo tiesiog, mes žinai, visą laiką būdavo toks momentas, kad jisai buvo labiau už muziką atsakingas, aš už pariekavimus ir pašokinėjimus pripulto. Ir kai mes dirbdavom kartu, sekdavosi puikiai, dabar Jonas daro tą puikiai vienas, o man labiau patinka vesti renginius ir, tu žinai, dirbti televizijoje ar daryti podcastus. Tai va čia tokio kažkokio konflikto ir nebuvo. O taip pat įsivelčiau, aš šiaip nekonfliktiškas žmogus. Aš jeigu būdavo, atsiprašau. Gerai, vaibai. Jeigu būdavo net mokyklos, žiūrėk, kaip mokyklos laikais patinka keliem bernam viena mergina, tai aš nesiveldau į konfliktą ir nebandydau čia dabar iškovoti jos savo. Ta prasme, aš tikrai nelipsiu niekada gyvenime niekam per galvą, kad gaučiau kažką savo, kad kažkas kitas nukentėtų. Man okay. Tai, aš manau, visiems vietos pasaulio užteks, ar tam po pavėsį, ar po palmę, ar dėl pinigų. Tiesiog reikia daryti savo darbą, daryti gerai, ar gal ir geriau už kitus, ir tada būsi pastebėtas. O jeigu tu bandysi kažką tai sumenkinti, sužeminti, apgauti, tai anksčiau ir vėliau tai pasimatys, žmonės pajaus. Ir tikrai, nu, žmonės geriausias rodiklis viską, supranta viską, jaučia, nėra čia, kaip sakant, durnų nėra. Visi mes viską puikiai suprantam ir jaučiam, ir kai jaučiasi žmogus apgautas, arba jaučia, kad kažkas tai neteisingai kažką daro, labai greitai gali tą linčo teismą padaryti visuotinį. Tai vat, aš manau, kad svarbiausia būti sąžiningam pirmiausia prieš save ir prieš kitus. Tu nieko neapgausi. Teisingai. Ir ką nori, pablogit. Gerai, verta. Lygiai tą patį, pagaliau atsirado iš tikrųjų net progal. Ta tema tokia pati, bet dabar su Viktoru mums tikė vėl, žinai, ir mes su Viktoru irgi noriu pabrėžti savo pusės, kaip tai ir kyla skandalai, o tokie, pavyzdžiui, mes su Viktoru nesam absoliučiai susipykę, bet biškai pradėjo ezė, nes žmonės, jeigu kažkur būna proga komentaruose klausia, kodėl Markas su Viktoru susipyko ar kažkas, tai lygiai taip pat žmonės blet ieško dramų. Mes tiesiog užaugom du kaip komikai, šiom savo keliais, esam iki pat dabar geri draugai. Ir net iki tokio lygio buvo, kad mums skambina viena agentūra ir sako, viena didelė įmonė nori privataus stand-upą, bet nori ir tavęs, ir Marko. Tai buvo, ar galim kviest Marką? Sako, blėt, apsiraminkit jūs, tipo, nu, žinai, kur tipo, yra toks dalykas, kur... Bet Markai, žinok, aš tik pasakau dėl viso pikto, kad jeigu tu labai gražiai žinutės Viktoriui rašinėsi, tai man nepatiks. Jo, tai čia su Viktoriu jis nedėkstų rolo, tai sėdės, jeigu to čia tai fainiai su jo yra. Jo, bet tas yra Lietuvoje ir, manau, visur žmonės ir ieško dramų, pykčių ir nesupranta, kad lygiai taip pat pasiūrėtų galim... Visur taip yra. Jo, tai, jau, kaip ir Lietuvoje, ir visur. Jo. Gali būti taip, žinai, tai aš manau, kad neieškokit tiek daug dramų, gali projektai tarp žmonių baigtis, bet geri santykiai išlikti toliau. Tai... Manau, kad žinai, kaip gal iš tikrųjų davai, būna dramų. Tai... Demotivacija sukurka apie tai. Gali projektai baigtis, bet žmonės lieka žmonėm. Demotivacija. Gerai? Tuoj surasiu kokį vieną gerą, kuris buvo. Davai, dar. Maros buvo vienas geras, nepatogus, tai iškiu išsikalbėjau. Tuoj. Ai, va, šitas ne visai fainas. Nepatogus klausimas. Pačios negražiausios, keiščiausios vestos vestuvės. O, geras klausimas. Yeah. Nu, kur blema toks vedi ir galvoji, nori pysti. Gal ne tik neįvardink, žinai, tam. Kieno tas vestuvės buvo, bet... Jo, kuo mažiau detalių, kas suprasim. Kas buvo, kas, pavyzdžiui, tipo, tavo atrodė, nebūtinai, kad tavo atrodė keista, kad tavo atrodė, buvo gal kažkas? Buvo, aišku, buvo, žinai, kaip
po to labai pasimokai ir tu supranti, kad nebenori veldys tokius dalykus. Buvo momentas, kai supratau, kad į vestuvės mane kviečia, nori, kad aš pravesčiau vestuvės ir jau pradėdavai mažiau galvoti, kaip viskas įvyks ar kaip ten bus, arba kas planuoja vestuvės ir iš viso yra planuota, kas manau yra svarbu. Ir tiesiog skambina, ar galite pravesti dar tada? Galiu. Ir tu nesigilini, kas ten bus, ar bus kažkokia programa, ar tau reikės kiek padaryti. Ir vienas iš tokių buvo variantų, kur aš atvažiuoju jau vesti renginio, žinai, vestuvių. Taip pusiau pasiruošęs, lyg tai moku, bet galvoju, čia charizmas išvažiuosim, žinai. Okay. Ir atvarau vestuvės, nėra žmonių iš viso. O sakau, tai kur visi? O tai visi dar ten kažkur užtrukė, aš neturiu kontaktų, per e-mailą tiesiog bendravomės, žinai. Nu gerai, laukiu. Atvaro hebra tokia, kur bičias užsienietis, atsivežęs vieną draugelį yra tiesiog iš užsienio. Bet tu labai geras draugas. aš tave imčiau. Kai aš klausiu paskui, kas jis ten sieja, supratau, kad tiesiog darbe pažįstami yra. Ir opana atsivežus ten dalį savo giminės, kas ten irgi gal 14-12 žmonių, ir jie jau turi leliuką. Visą giminę vieną leliuką? Jie turi, ne, jie, ta pora. Visą giminę leliuką. Čia ir buvo jų keistumas. Jo, seriai. 18 žmonių vieną vaiką augina. Jo, ir tokia su nacių tatuiruotėm, žinai, kur būna, tai dabar toks filmas buvo, kur aukoja vaiką. Žodžiu, ir esmė tokie, kad bandai kažkaip tai vesti renginį ir supranti, kad tas vaikas jis nenori tam būti ir jisai pavargęs. Tada išeina į jaunoji migdyti to vaiko. Tu čia su juo kalbi, bandai angliškai kalbėti, visi nesupranta. Bandai kalbėti dviem kalbom, supranti, kad kažkas tu neveikia. Mama sako... Kaip iki parikas tiesiog kalbėjai, kas antras žodis. Bandai jo, angliškai, lietuviškai. Mama tada grįžta, viskas, sako, aš užmigdžiau. Ir jie taip vat, salės vis daug yra langai gale, va čia vat, langai tokie mediniai troboj kažkai, tai veiksmas vyksta, čia žinai, kepta duona su, štai ne krabai, su... Duona su krabai. Su, kaip čia, jie tai vadinasi. Skamba kaip nida. Nu, toks kur ne, retai būna vestuvėse, gal nežinau, žodžiu. Ir aš matau, kad tas vaikas pabudo dar šviesu ir jisai išbėgo iš terasos ir buvo šalia ežero sodyba ir jisai... bėga link to ežero, bet taip greitai bėga. Ir jo kėdai užklimsta ir jis taip į ežerą, pum, su galo. Žinai, kaip būna, kėdai užstringa ir tu, bum, su galo. Ir aš tą pamatau, aš bėgu su lakierkom tam savo, žinai, su smokingu ir ten pelkia tą, blub, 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 perkiai, bum, ištraukiu tą vaiką, tėvai iš paskos, visi iš paskos. Tada vyras, thank you, jisai sako, aš einu migdyti, čia tavo vestuvė žmonai. Čia tavo ja. Sen, taip. Aš šiandien nenoriu būti, blėt, man šiandien neįdomu. Sako, aš einu migdyt. Išeina jisai migdyti, aš matau, kad jisai skambina, kad niekas nesigauna vaikas verkia. Jinai išeina. Aš stoviu su tais svečiais, nesakau, žinau, kad dirbt, nedirbt kažkaip, tai ką čia daryt, žinai. Močiutė sako, palauk, aš žinau, aš pabūsiu, jie tegul ateina. Ir lakierkos mėšlinos, ne? Seniai mama, ta močiutė išeina, lakierkos mėšlinos, seniai iki vidurio, aš išeinu lauką, pasidėjau, blėt, kur aš kur patikau. Ir girdžiu, išeina, jie nemato manęs, bet išeina kažkokie svečiai. Žinai, tipo, iš užkampio, nesąmonė kažkokios vestuvės. Blėt, vedėjas, koks šūdinas, sako... Šūdnom lakierkam atėjęs, kad visas lakierkam. Mes praeitą savaitgalį buvom vestuvėse, tai vedėjas nedavė atsisėst. Vedėjas gitarą groja, dūdą, ten fusaltonus, blėt, fokusus. Lelvytas Bareikis vedė, jau čia nekodas. Bet taip pat Migralas ką tik vaiką išgelbėjo, kuris nusiskatinti jau čia norėjo. Ir blėt, tokį vaiką, aš sėdžiu, galvoju, blėt, kas per šikna, galvoju, kur aš patekau. Ir tas tada bičias ateina, sako, aš matau, kad tu čia kankinėsi, nesiparink, va, tavo 500 litų, tada buvo dar ir sako, ačiū viso gero, ir aš toksai nuleidęs galiu išteikti tą mašiną. Aš tai, kad vaikai žiūrėjo 500 litų. Ir galvo, gyvenime daugiau aš nesivelsiu tokį dalyką. Aš garantuoju, kad tas vaikas nusiskandint norė. Sako, jis bėgo iš to šeimos, jis bėgo iš tos šeimos. Sako, duona su krabu, noriu reinkarnuotis. Aš geriau būsiu draugelis. Nice. Tai va, tokios yra buvo geras, gyvenime. Geras istorija. Geriausia ta vieta, čia tavo vestuvės. Jo. Listen up, this is your wedding, you stay here, I'm going. Ir aš toks blemba, žinai, nu, buvo labai, labai sudėtinga. Kančių kančia, nu tai va, yra buvę. Gerai. Tikiuos, nieks nėra buvęs tokios vestuvėse. Jeigu nesat paplokit, būkit geri. O, gerai. Vien, labai tikiuos, kad nesėdi, kai nuo čia vestuvės. Vienas žmogus. Da, netokiosi, va, blėdžiu. Čia aš tas vaikas.
Gerai, kitas yra nepatogus klausimas irgi visai įdomus, tai su kuriuo svečiu dar nepatogus klausimus tau labiausiai nepatiko, buvo sunkiausias pokalbis, nu ir buvo tiesiog sunku buvo, tikrai. Ir kad nes... Jau teks tiltelį kažkokį biškį pateginti šiek tiek. Ir dabar priginti, sako, mane pasako, tik prieš tai gyrė, sako, ne, buvo žmonių, su kuriais sunku, bet buvo, reikia vardą būtinai vardinti. Nu, būtų, manau, visiems būtų labai įdomu išgirti. Aš pasakysiu, norėtumėt, ar ne, aš kaip suprantu. Norėtųsi, aišku, visiems reikia. Mes, jeigu, galutinai... nori, jeigu labai nenorėsi, gali sakyti, mes į YouTube postį iškirpsim šitą būtent klausimą. Manau, kad čia, kaip čia, jeigu sąžininkai pas mane, aš turiu būti sąžininkas. Kiek tu markai vežiuosi Matėjo į krepšinį? Aš jau matau. Seniai, atšauksiu aš tą vairuotą, tu pasi jo vairuotas. Matėjo, norėtum, kad Markas tave vežiotų? Matėjas. Paploja, Matėjai. Šaunuolis, sunelė. Nebijok, aš tokiam kaip jis tavęs ir nepatikėčiau. Tikrai. Kur savo pasirodymus net važiuoja. Sakyti, atšaukia Matėjo krepšinį dėl techninių kliūčių. Tai ką jis negali su Boltu pavažinėti 10 metų vaikui? Tai buvo toks svečias, su kuriuo būdavo, mes darėm jau antrą kartą intervą. Ir jau pirmą kartą buvo labai labai sunku. O irgi dar vieną įpįstį. Buvo toks niuansas, kad jisai pasiprašė teoriškai, taip gavosi, kad darau didelį renginį, noriu čia intervą. Ir jis vėl atėjo ant Žostko Pachmo. Ir aš galvoju, kažkaip, palinksmint, gal čia reikia, žinai, jis atėjo, Pachmo, sunku, sakau, tu sunku, dar kažką, čia sakau, mes tai gerai pagrimuosim, nesiparink, viską gerai padarysim, žinai, ir sakau, gal džintoniką nori. Noriu džintoniką, tai kavos, ten džintoniką padariau. Sėdėmės, kalbamės ir geras eina interviu. Aš ačiū, kad eina interviu, bet su kiekvienu džintoniku jis biškį piktesnis darosi, nes klausimai tokie atviresni. Kodėl tu mušiai pareigūną ten buvo, žinai, klausimas. Okay. O aš manau, kad blėt, buvo verta už 15 štukų pysti galvą. Čia aš taip sakau, čia jis taip nesakė. Tai va, ir mes nufilmuojam tą intervą. Ir jisai, žinai, o pas mus sudėliotas schedule'as, tai iš tikrųjų taip sąžiningai, ir jeigu trūksta svečio, labai sudėtinga surinkti komandą, surinkti naują svečią, atgauti ir panašiai, ir tada jisai paskambina, sako, man tipo, čia nepatiko, kad aš buvau va toks, tipo, ir tada perdaryti. Aš tau nepatinku. Jo, neleidžiam, sakau, mes iškarpysim, kad būtų viskas taip tinkamai, sakau, nes buvo momentų, kur tikrai gerai pakalbėjai, žinai, ir tos kelis ten neigiamus mes galim iškirpti, ar tinka, jo tinka. Mes padarom tada iškarpas, viskas tvarkom kaip yra, atsiūs pažiūrėt, atsiunčiu pažiūrėt, jis toks, ne, dėk viską, na, man pohūrė. Ir ten, jau ten, žinai, mes turim išleisti, priduoti redakciją, tada pradeda kiti kažkas skambinti, neklausykite, ten ir taip, baigėsi viskas tuom, kad ten per naktį mūsų montuotojas linkėjimo Augustui stiprią kantrybę, turim permontuoti jau prieš tai dar nufilmuotų svečių. Atsiranda gepas, buvo daug problemų, komanda dirbo ten naktį, paskui turėjo papildomai rinktis, buvo labai daug niuansų. Tai aš manau, kad jisai pirmiausia labai neprofesionaliai pasielgė taip darydamas, žinai, jeigu tu jau tada jau, nu tada nebeteik, žinai. Bet jeigu pasiprašo, tada taip jis aprodo. Ir jo, ir, tai va tas va tikriausiai iki šiol didžiausia nuoskauda man ir laikantis dalykas yra, tai va. Tai. Nice. Geras atsakymas, geras atsakymas. Pablojom, tikrai. Tai, gal mes jau ir turiu dar vis dar tą neišleistą intervą. O, bet aš tai labai norėtųsi padaryti privačią peržiūrą. Gerai, tai paskutinis nepatogus, tada eisim prie savo uždarimo bito. Jo. Ir baigsis vakaras, tai paskutinis nepatogus yra, kaip manai, kokie yra Marko ir kokie yra Beno fetišai? Bet mes negalėsim sakyti tiesą ar melą. Jo, bet kaip tu manai, gali dabar turkiai, Benas kuria personažas, turi skurti mūsų po personažą, kas... Okei. Tai aš manau, kad Markas yra toks bičas, kuris mėgsta dominuot, bet tik grubiai. Ir būna, žinai, kad tas toksai variantas, nežinau, kaip... Nerodis iš prie vaikų. Kur... apglėbęs taip iš galų ir dar liepia kojas nykštį čiulpti, žinai. Gerai, tu mane pažįsti, mes dėl... Matau iš akių. O Bencija, jis mėgsta gulėti, va tai, o.
Ramus. Ir dar soriuką lauvį filmuoja, tam vietu, kai čiulpia, žinai, toks įma. Ir parintis, kad netyčia front kameras. Jisai ta. Išgeria kambučios, parūko. Brogi, mažutė, ką mokė. Rolas turi galiną. Bet tai varsime... Turi galiną. Tikrai, ganėdinai patakė. Kaip palaukit, kas sutinkat, kad atspėjau aš jų? O, gerai, gerai. Išrišau, vyrukai. Išrišau aš jūs. Šiandien, jeigu kažkas nori kojas nykščiai pačiul, tai Instagram'e man parašo. Įsikelsiu storiuką Instagram'e su adresu. Adresą įkelsiu, va ateisiu. Gerai, šiaip. Ir nu ir ką mes uždarysim, tada labai faina tokia... Jo, tai aš galiu gal įvesti. Yra daug legendinių video internete, kur jau praktiškai visi jos atžiūrėja, išklausę, dažnai būna tokia random kažkas nuotrupos iš tam tikrų video. Ir aš kartu su Doviu mūsų užkadrinių podcast'ą Bachuriukų atrinkom tris tokius video. Ir aš, ikoninius. Jo, tokius legendinius, ikoninius interneto lietuviško video. Iš Dovis išrašė tekstukus jau taip, o aš perrašiau ir padariau hipariškas versijas. Tų legendinių video. Kaip jau skiriasi hipariška versija? Turiu minį, kad tu viens prie vieną norašiai tekstą ir padarai, kaip skambėtų, jeigu tą tekstą skaitų hipariškas. Panašias situacijas perteikė. Jo, situacijas, okay. Panašias situacijas, kokias yra minimas, ten perteikiau. Tai aš galvoju, gal Markai, tu gal pirmas pradėsi. Tokį man iš savo telefonos parodė. Na, gerai, aš tau duosiu iš savo telefono, čia yra gerai, tavo ir istorija. Aš manau, neskysiu, nekoks video, čia skaitau tekstą, tai yra išrašytas tekstas. Originalaus video tekstas, manau, dauguma. Bet jeigu iš naujo kažką prispaudžiu. Jeigu čia su jais mažas tie dalykai, tai aš siūlau vaikus jo, labai gerai, arba uždengti ausis. Matosi va, profas matosi. Jo, dabar bus šiek tiek necenzūrinės leksikos. Nes tie visi video yra labai necenzūriniai. Kas lietuviam blėti įdomu yra, ne, tik tais viskas griežtai, piktai. Čia yra Markai. Gerai, mano video yra. Aš nieko negėriau, darbė biškį truputį išgėriau ir važiavau namo. Aš norėjau mėšlą prasivežti su sąlyga, kad mėšlą negavau. Važiavau namo, mane sustabdė stovų ir viskas. Nu ir biškutį buvau išgėręs ir klausiau ir sustojau. Išgėriau, dvi stiklinės išgėriau, dvi stiklinės vyno, degtinėlės vyno čerkelą. Žinojau, kad reiks vairuoti, išgėriau su aš tų draugų nepažįstu iš tikrųjų. Gerai, ir dabar hipariška versija. Net taip lengvai išėjom, prasidėti pramiesą socialinę bateriją pasikrauti ir tiek, žinai, tai išėjom toksai kažką griežtai, full sober, bet tą sutinki, tą, na, žinai, tai, nu, tai geriau, aišku, žinai, geriau, seniai pilną programą, ne, prasidėjo afteriai, hui afteriai, tai, bet tai smagu vis tiek, žinai, draugais pajudėti, hui ten draugai realiai, nes nesusirašomės ten praktiškai, judėsiu, tik pajudam, papisam, paniuchinam ir viskas, blėt, tokie ten ir draugeliai, blėt, ne, labai pažįstu aš tų draugų, kaip pagalvoji, blėt, haha. Gerai, gal kitą aš tada paskaitysiu. Irgi ikoniškas, legendinis video, irgi manau daug kas atpažins. Yra būdų ir audžiai verčiant dainuose naudoti. Ai, no, tiksliai. Pas mus internetas vėl dingo. Statau 1000 top sporte, nichuja negaliu supranti žiūrėto. Dabar taip, aš jūs perspėjau. Nenoriu nei keiktis, nei chujaiktis, nes jau nachui išpispat. Perspėjau aš. Jeigu jūs, blėt, nesistvarkot pydarai, blėt, savo interneto, aš pažadu, blėt, atsakau nachui už savo bazarą. Aš agituosiu, ten nei vienas daugiau nesinaudos jūsų paslaugom. Ir mane visi žino, ten buvo dar tekstas, ne? Vėliau, jo. Mane čia visi žino. Aštuonis gysio atsistakot, bet atsakys, na. Ir dabar hipariška versija. Ta prasme, come on, guys. Aš čia perku po 4 kavas per dieną, pusę metų ir eilinį kartą negaliu prisijungti prie fucking Wi-Fi'aus. Like, really? Look, guys, aš esu chill guy. Bet šį kartą, it's a fucking warning. Jei jūs fagotai per 15 minučių nesusitvarkot su savo Wi-Fi'um, I fucking promise you. Visi hiparikai darysis kavą namie ir nei vienas daugiau nesinaudos jūsų paslaugom. Ir Rolka, uždaryk, Rolka. Rolka, aš tau siunčiau, galiu duoti savo, kaip tu nori. Duok, gal paruoši iš karto jam, ką mėnė ieškot. Tai aš gal jis nori iš savo, jau, ar kaip, iš mano, ne? Paruoši duok. Ir čia yra irgi legendinis video. Čia dar yra... apie tą žmogų, kad kalbėjom, apie nepatikotą. Jo, sutapimas geras, sutapimas, jo, čia sutapimas geras, jo. Aš tave apmyšiu ir tave išvinios per šitas grindys, supratai? Mane, ar ne ką, dar kažką, kas man ką pasakys, tave čia išpys. Čia išykna, tave išpys, aš tave išpysiu, išykna.
Jei tu dar kažką man pasakysi, kaip tu man drįsti, pidarasti, kalbėti, aš, blėt, aš su nakolkiam, aš autoritėtas, aš esu ne tu čia, blėt, o čia aš, blėt, greit grįšiu, o čia tu be bibi čiulpsi, supratai? Supratai mane, pidarasti, blėt, ar supratai, aš tave išpysiu, morališkai, blėt, išpysiu, supratai mane, aš tave pagailėsiu, ne? Aš tave pagailėsiu, kurva, po kovos, tu prapisai, aš tau galėjau viską padaryt, o tu man, kurva, gaidinsiu aš tave, išpysiu iš šikną. Pernidas miškas skamba, šitas seksas dabar. Vokiečiai turistai galvoja. Prisam iš jo. Ir čia karas prasidėjo, čia rusai, perinė mikrofonus. Susirinkus sektą, mokinam, ką daryt su užsieniečiais. Bet aš labai noriu hiparišką versiją. Bet čia, kas nežino, čia buvo video, kur Egidijus Dragūnas tam kovotų į rūbinį, pisa protą. Tai... Žino čia dar, ne? Tai aš, gerai, gerai. Aš. Ok, žiūrim. Aš prisiekiu. I fucking swear God. Aš parašysiu jums tokį review. Aš tokį revį įpysiu, tai bus tiesiog viena žvaigždutė jūsų laukia, kad jūs taip ahuėlinti. Ta prasme, ar jums taip Google Adsu supysiu, kad jūs paskutiniai būsit, mes prie... Mes, jumis, mes. Ai, ažiūrėk, kad jūs paskutiniai mes padarysim, kad jūs kažkur prie parnuchos azijetiškos matysitės. Tas jūsų restoranas, jis bus dugne. Kaip tu išvys drįsti, frikas, dar man kažką kalbėti į akis su manim čia. Aš čia, aš čia su Norfeisu. Aš čia sėdžiu su Canadian Goose'u. Aš brandinis visas, o tu, kažiūrėk į mano laikroduką, aš moku viską. Hatos duris aš išspiriu ir su antspaudu atsidaro viskas. Pažiūrėk į mano lininius šortukus, lininį setuką, aš neprakaituoju, o tu prakaituoji. Aš pasitikėjau jumis, o jūs man steiką perkepėt. Aš tau sakiau well done, o čia medium rare. Tu kur paskutiniu metu, aš tau pažiūrėk. Čia yra medium rare, well done. Palies ranką, žiūrėk, kaip, ar moki matuot. Parikai. Paplojam. Rolai, ačiū labai visiems už tą nastabų vakarą. Buvo labai smagu. Ja, gal fotkę pasidarom. Padaryk fotkę. Bet su žmonėmis, jis ateik čia ant scenas. Nu fotkinsim. Šokam ten. Dai. N05 gali. Bet nesimatys, blėtų žmonių čia tapsu ir... Ačiū. Ačiū, Hebra, dar kartą. Jūs nastabus. Ačiū visiems, paleiskite dar muzikos.